Sveikas, Dovydai. Labas. Sveiki, gerbimi patronai. Čia yra Dovydas Vitkauskas, kaip ir žadėtas pokalbis su juo. Dovydas yra senas, geras mano draugas. Pastaruoju metu mes matomės ne taip dažnai, nes jis baisiai užsiėmęs. Jisai šatlina Lietuva, Moldova, Lietuva, Odesa, Lietuva, Vakarai ir taip toliau. Kai kuriems iš jūsų, aš netgi spėjau, kad gerai pusė iš jūsų, jis atrodys ir skambės kaip leftistas, kaip be nebūtų nuvalkiota šitą frazę iki jokingumo kitą sykį, bet išgirskim ir leftisto nuomonę, vienam iš klausimų, kuriuos jūs atsitinėt Dovydui, Tomas Malinauskas, į jo pokalbį šiandien ryte Delfija, tiksliau ketvirtadienį ryte Delfija, nes mes šitą laidą, aš nežinau, kad mes išleidžiam, turbūt jinai bus šeštadienį. Tai pavadino, jo ekspertinės išvados yra visiškas briuselinis naratyvas. Tai paklausykime mes ir briuselinio naratyvo, jūs po to jau komentaruose, ko neveikit šitą leftistą, kad jam pagaugai ir grabe vartytųsi. Tai pradėsim nuo minėto Tomo Malinausko, suderama pagarba, bet pirmą kartą girdžiu apie šį žmogų ir neturiu supratimo, kodėl jis vadinamas ekspertu. Gal pradžiai būtų įdomu sužinoti, kam jis dirbo, iš kur tas ekspertiškumas parsirado? Ačiū. Puikus klausimas. Aš ilgokai jau bandau save pozicionuoti kaip ekspertas. Iš tikrųjų, žodis ekspertas, ko gero, dažniausiai reiškia, kad tu kalbi apie kažką. Ir ko gero, ne tik kalbi, bet esi dalyvavęs kažkame. Nes yra daug žmonių, kurie komentuoja ir tikrai neblogai komentuoja. Bet ne visi yra, kurie dalyvavę tam, žinai, toj temoj, toj gamykloj, dešrelių gamykloj, apie kurias mes kalbam. Žinai, visi yra hamburgerių ekspertai, bet ne visi žino, kaip jie kepami. Tai kalbant apie tai, kokius hamburgerius aš esu dalyvavęs kepant, tai yra taisyklės valdymas, žmogaus teisų standartai, efektyvaus valdymo standartai, biudžetas, kūrimas institucijų ir apskritai kūrimas valdžios, kuri yra iš vienos pusės efektyvi ir tikrai duoda žmonėm kažkokį apčiuopiamą rezultatą, paslaugą, iš kitos pusės kad jinai neuzurpuotų tos valdžios, kad žmonės jaustųsi pakankamai laisvi, komfortiški, nu, tarkim, tas balansas, kurio mes ieškom visuomenėje, tarp iš vienos pusės atskaitingumo ir laisvės, jis yra labai svarbus. Tiek valdžios ir žmonių santykio prasme, tiek visuomenėje, tarp visuomenės narių, tiek apskritai absoliučiai žmogaus kasdienėme gyvenime. Dėl to mano ekspertiškumas, ko gero, galima būtų rezumuoti, yra pagristas tokiu bandymu surasti aukso vidurį, tarp to, kad pas mus būtų valdžia, kad pas mus būtų tam tikras solidarumas, kartais galbūt iš viršaus, prievartiniais metodais, prievartiniam priemonėm daromi sprendimai, iš kitos pusės žmogus jaustųsi pakankamai laisvas. Ir tai yra aukso vidurys, tai yra tas ieškojimas labai sudėtingas ir labai nedaug šalių pasaulyje, sakykime, tą vidurį pasiekė, ar netgi yra artijo. Iš tikrųjų, mes visi daugiau laikom tą sėkimybę ir Lietuva yra nėra išimtis. Tai čia aš gan abstrakčiai atsakiau į abstrakčiai ir labai su smirdalu Briuselio ekspertinės nuomonės leftistinės. Labai daug šnekėjai, mažai pasakėjai, Dovydai. Nu, aš galiu galiu kažkiek sukonkretinti, aš esu dirbęs Europos žmogaus teisų teisme, yra tokia institucija Strasbūre, Prancūzijoje, Europinė institucija, aš esu dirbęs paskutinius 10 metų team leaderių, projektų vadovų Europos Sąjungos projektuose įvairiose šalyse, įskaitant visas rytų partnerės šiuo metu Ukrainoje. Turiu nemažą projektą, kuriame bandome Ukrainai padėti judėti link labiau atsakingos ir padorios visuomenės. Esu dirbęs Balkanuose, Vakarų Europoje. Na, tikrai, kaip tu sakei, nemažai esu turistavęs, bet nežiūrint to, aš tikrai esu susipažinęs su tuo, kaip vyksta taisyklių kūrimas, kaip dirba politikai. Aš esu tiesiogiai dalyvavęs kuriant įvairias strategijas, bandant nustatyti naujas žaidimo taisyklės, sukurt naujas institucijas. Kitaip tariant, turiu supratimą ne tik, koks yra skonis tų burgerių, gerai, bet ir kaip veikia ta virtuvė. Gerai, kad tikrai pereinam prie pirmo ir labai svarbaus klausimo. Visi klausimai čia bus svarbus. Jūsų klausimai, kuriuos jūs surašė Dovydui, jie bus įgarsinti pabaigoje, kai mes baigsim savo klausimus. Tai pirma tema – socialiniai tinklai, susipriešinimas, visas šitas fenomenas, jeigu ne socialiniai tinklai, aš nebejoju, kad nebūtų riaušių prie Seimo ir kitų visų įvykių, kurie mus pastaruoju metu lydi. Nu taip, žinai,
Iš tikrųjų, riaušės mes matom televizijoje tuos paveiksliukus, galvojam siaubas dėl tokio paprasto klausimo kaip vakcina. Atrodo nieko tokio. No. Susileido į dozę viskas tiek daug emocijų, tiek daug istorinių interpretacijų. Netgi Dovido žvaigždės ten buvo pas kai kurios žmonės priklijuotos. Ir aš manau, iš tikrųjų mes tada užsiduodam klausimą natūraliai, kodėl taip yra. Ir jeigu mes žiūrim, ko gero pradėkime nuo giluminių priežasčių. Per paskutinius 10-15 metų ne tik socialiniai tinklai, bet visos internetinės kompanijos, kurios veikia tuo pagrindu, kad tiesa tai nėra tai, kas yra objektyvu, tiesa nėra tai, kas yra įrodyta ekspertų ar mokslininko, tiesa tai yra bet koks šūdas, kuris surenka daugiau klikų ir daugiau laikų. Va tai yra tiesa. Tai kai mes gyvenam tokiam kontekste, labai sunku yra žmonėm atsirinkti. Iš tikrųjų, kas yra ta objektyvi tiesa, atskirti nuomonės nuo faktų, atskirti aiškia netiesa, manipuliacijas ir melą nuo šiek tiek perdėto, pagražinto ar galbūt sutirštinto vaizdo. Ir be abejo, mes turim tą šiuolaikinę realybę. Viena iš šio priežasčių, ir tas aišku yra diskutuota nemažai, tai yra pats principas, kuriuo yra suprogramuota daugumos ir socialinių tinklų ir internetinių kompanijų, tokių kaip Google paieškos varikliai. Jie ieško ne to, kas yra objektyviai teisinga. Jie ieško to, kas tau patinka arba kas tau sukelia emociją. Dali. Ir tai dažniausiai yra tai, kas gali būti ir teisinga, bet gali būti ir absoliutus fucking bullshitas. Ir kiekvienas iš mūsų gyvenam kažkiek burbule ir socialiniai tinklai, skaitant Google paieškos variklius, jie dar labiau sutirština tą mūsų realybės suvokimą. Pateiksiu paprastą pavyzdį. Jeigu mes įvedam Danijoje į Google paieškos langelį vakcina yra ir kažkas. Ir Google'as tau iškart siūlo drop-down'ą pasirinkimų. Tie pasirinkimai yra suformuluoti kitų žmonių toj šaly, toj teritorijoje, kurie ieško panašių dalykų. Ir jeigu mes ieškom kažko apie vakciną Danijoje, ten bus siūloma surast vakciną, greičiau pasiskiepyti, ten bus Google'as siūlis informacijos, kuo vakcina naudinga. Jeigu mes iš kitos pusės tą patį įvedinėjom Ukrainoje, Google paieškoj, ten pirmoji eilė bus siūloma, kodėl vakcina pavojinga, ar vakcina ir 5G yra tas pats ir panašiai. Taip tarant, tas pats mūsų mylimas Google'as, ir aš tikrai myliu Google ir tikrai ačiū daug dėvė jam daug sveikatos, nes jie tikrai pagerino mūsų gyvenimą tiek daug atžvilgių. Google paieška nėra objektyviai. Jinai siūlo tai, kas jau yra populiaru, kas sukuria daugiau emocijų, kas daugiau prikausto dėmesį, bet nebūtinai tai, kas duoda mums galimybę sužino tai, kas yra teisinga, proporcinga, protinga ir tikra. Tai mes turim tą problemą. Ir aišku, yra išimčių. Wikipedia. Ne? Wikipedia, tu esi didelis mylėtojas Wikipedijos. Tai aš pabrėžiu anglų kalbą Wikipedijos. Nes jeigu tu įlysi rusų kalbą Wikipedia ir pasižiūrėsi apie rugsėjo 17-39 metų, tai tu tam prasikeiksi. Tu puikiai jau dabar apibrėžiai, kad netgi Wikipedia yra skirtinga. Bet pakalbėkime apie tą anglų kalbą Wikipedia. Kodėl jinai yra, kokia jinai yra. Visų pirma, ten nėra algoritmų, kurie būtų suprogramuoti, kad prikaustytų dėmesį apie kiekvieną enciklopedijos, nes tai yra enciklopedija. Entry, tai yra apie bet kokį objektą, kurio mes su tojim ieškom. Ne? Wikipedia yra skirta, kad pateik mums informaciją, kuri būtų pakankamai teisinga, pakankamai objektyvi, bet neperteklinė, kad ten būtų kuo mažiau nuomonių, kad būtų kuo daugiau faktų. Jeigu ten yra nuomonės, jos turi atskirą sekciją, kur tie dalykai yra suklasifikuoti. Kitaip tariant, ten bandoma sustruktūruoti informaciją taip. Diskusijos sekcija, kuri irgi labai naudinga. Ir nuomonės ten irgi yra. Bet Wikipedia tau duoda tokią struktūrą, kuri padeda tau ir man, kaip vartotojui, žymiai labiau atskirt faktus nuo nuomonių, atskirt tai, kas yra objektyvų ir kas yra pagrįsta daugeliu straipsnių, nes reikia nuorodas daryti Wikipedia, jeigu tu duodi informaciją. Ir tavo informacija bus trinama, jeigu kitaip nebus. Ir labai svarbu, kad nebūtų perteklinės informacijos, nes žmonės daug turi hobių. Žinai, jeigu Wikipedia veiktų tokiu pačiu principu, kaip Google'as, Facebook'as, Twitter'is ir socialiniai tinklai, tai būtų viena Wikipedia angliška algiui, kur būtų nerealiai ilgi straipsniai apie Steinbergerio gitaras, tarkim, 500 puslapių scrollo apie kiekvieną modelį su istorija. Mano atveju tai būtų apie Adido kedus 70 metų būtų puslapiai. Žinai, ir ką aš noriu pasakyti, kad Wikipedia to nedaro ir jeigu mes su tavim dabar pradėtumėm užsimti socialiniu aktyvizmu ir varyti informacijos ir kurt puslapius apie kiekvieną gitarą arba kiekvieną kedą, ir tikrai pas nėra gražus kedai, aš jums galiu parodyti, kokie yra nerealūs ir tikrai jie verti yra to. Bet ką padarytų Wikipedia? Ištrintų, nes jie turi redaktorius, jie informaciją redaguoja,
ir tai labai svarbu atkreipdėmėsi, ne visi žino, kad Wikipedia tai nėra vartotojų sukurtas vartotojams įrankis. Ne, tai yra redaguojamas iš viršaus kontroliuojamas įrankis, kur perteklinė, aiškiai neteisinga ir apskritai konfuzinanti informacija yra pastoviai išimama. Tai ką aš noriu pasakyti, kad ne viskas tai blogai, ne visi socialiniai tinklai veikia tokiu pačiu principu, kad svarbu prikausti dėmesį ir iššaukti emociją, bet dauguma jų taip veikia. Ir dėl to, kalbant apie, tarkim, vakciną ir kodėl toks paprastas dalykas tiek daug emocijų sukėlė, reikia suprasti, kad žmonės gauna informaciją iš Facebook'o. Vienas žmogus daug maž klauso mokslo, pasitiki mokslu, jisai gauna vienas naujienas iš Facebook'o, jis gauna vienus postus. Kitas, kuriam tai nepatinka, jis jau nekenčia tos vakcinos, nemėgsta jos, jis gauna visai kitokius postus iš Facebook'o. Abu tie žmonės gyvena paraleliniai erdvėj, paraleliniam burbule ir labai sunku tokiam kontekste pasiekti, kad visuomenė būtų mažiau supriešinta. Jis yra supriešinta ir ko gero bus kuo toliau, tuo labiau supriešinti. Žiūrėk, aš ketinu čia, nors aš, mes daugeliu klausimus su taim, daugeliu tezių aš su taim sutiksiu, bet aš užimsiu poziciją vardan objektyvumo ir įdomumo. Poziciją tų žmonių, kurie mūsų Patreon'e linkia manyti, kad vakcina yra blogai, kad procesai, kurie dabar vyksta, yra negeri, kad valdžia yra valdžiukė ir visa kita. Aš tiesiog jų balsą bandysiu atliepti čia. Tu nedemonizuoji tų visų žmonių, kurie netiki vakciną. Nes, nu, žinai, jie pyksta, kad juos vadina iškart bydlo ir... Aš juos vadinu skeptikai. Skeptikai, aš mačiau tą... Labai geras žodis, aš tikiuosi, įeisi lietuvišką terminologiją. Žymiai geresnis negu antivakseriai. Aš manau, lietuvių kalbos komisija pritartų. Galbūt, galbūt. Tai tu ką tu manai apie visą tai? Apie nepasirinkimą žodžių ir tą skeptikų nemėgstantį pusę, kurios mes... dažnas mūsų patronas vadintų leftistais ir panašiai, jie iš tikrųjų dažnai perlenkia, jie iš tikrųjų dažnai žydinėja ir taip yra pamoka be kitako ir man pačiam. Aš jau dabar stengiuosi mažinti gazą ir mano tokia yra patirtis. Ką tu manai apie tai? Na, visų pirma, mes jau giluminės priežasis aptariam, kad tiek skeptikai, tiek žmonės, kurie solidariai kartu su visuomenė, tarkim, kartu su valdžia irgi, dalyvauja šitoj masinės vakcinacijos iniciatyvoj, jie gauna informaciją, kuri kuo toliau, tuo labiau juos laiko informaciniam burbule. Ir taip. Ypač skeptikai, nes jie nori, jiem patinka skaityti apie tai, kas jiem patinka, ir Facebook'as jiem serviruoja tą patiekalą su desertu ir dar daugiau. Tai tos priežastys yra aiškios, jos neišnyks. Dialogas sunkiai įmanomas šitoje situacijoje. Socialiniai tinklai, ir mes nuo to ir ko gero gerai, kad pradėjom, jie yra tai padaryti, dauguma jų yra tai padaryti, kad dialogo ieškoti yra sunku. Aš irgi pritariu tau, kad žiūrėti šaukšto arogantiškai ir sakyti, kad kiekvienas skeptikas yra kaip antrokas, o jau vakcinai pritariantis žmogus branduolinės fizikos profesorius, tai būtų ko gero per daug. Ir tikrai ta arogancija ko gero priveda prie atvirkštinio rezultato. Žmonės yra defensive. Jiem patinka gintis ir dar toliau užsidaryto į savo, tam ypač, savo... Ypač konservatyvus gerąją prasme šiuo atveju lietuviai. Ko gero, matai, kas tau yra konservatyvų ir kas man, čia yra irgi diskutuotinas klausimas. Ir leftizmas yra geras irgi pavyzdys, kad socialiniai tinklai labai greitai kūrė leibelius, bet kai tu pradi krapštyt, nelabai aišku, ką tai reiškia. Tikrai. Ir aš žinau, ir aš galėčiau tau įrodyti, kad aš esu libertariškas labiau už tave ir ko gero konservatyvesnis daugumą atžvilgių, bet iš tikrųjų, jeigu tu įmi kai kuriuos komponentus mano požiūrių, tarkim socialinės laisvės, tu iš tikrųjų gali gan pagristai mane pavadinti leftistu. Problema leibelių yra, kad jie yra per daug paprasti, kad tokį kompleksinį gyvį kaip žmogų sugrupuoti kartelės. Ir tiek tu ir aš žinau, mes turime įvairius kampus šituo atžvilgiu. Ir aš, beje, labai gerai, kad tu tą žodį panaudoji. Vat mes šiais laikais leibeliais bendraujam. Mažai gilinamės į turinį, nes nelabai įdomu. Per daug viskas dinamiška, per daug viskas greitai. Staiga tu pradėjai kažką aiškinti, nusibodo, tai neaktualu. Next topic. Žinai, tai, tu prasme, leibeliai labai greitai kimba. O vat analitika, svarstymas, sudėtingesnis sprendimų priėmimas nelimpa prie šiuolaikinio, tarkim, taip žmogaus ir prie šiuolaikinio būdo vartoti informaciją, naudoti informaciją, informacijos būdu kažką daryti. Ir dėl to mes irgi turim papildomą problemą šito atžvilgiu. Ir net žodis skeptikas, aš turiu iš karto atsiprašyti iš jūsų, kas iš jūsų esat skeptikai, mes tą sakom su meile kažkiek ironija ir sarkazmu, bet tikrai ne iš aukšto jūs vertindami. Aš nesu skeptikas ir elgis nėra toksai, bet mes
leidžiam duot tą pasitikėjimo kreditą valdžiai, Pfizeriui, Modernai, tai yra milijardiniam kompanijom, kurios turi labai daug ekspertų. Mes pasitikime ekspertais, mes šituo atžvilgiu esam turbūt panašus. Gerai. Ir mes, ką aš noriu pasakyti, kad mes duodam pasitikėjimo kreditą, bet tai nereiškia, kad pas mus nelieka abejonių. Mes suprantam, kad masinė vakcinacija yra kažkiek eksperimentas, bet mes matom, vertinant riziką, daugiau pliusų negu minusų. Skeptikai, ir vėlgi atsiprašom iš jūsų, kurie tokie esat, kitaip žiūri į tą rizikos vertinimą. Ir be abejo, tai nėra pagrindas žmonių teisti. Kaip tu vertini šitą reiškinį, kai šeimų maršo simpatikai ar ir skeptikai, tai koreliuoja, tai dažnai yra persidengiantis luomai, vadinkim. Jie dažnas iš jų, aš nekalbu apie ten žemiausius rangus, kurie nemok rašyti, bet dažnas atvejas, kai būna kažkas iš tos stovyklos, rašo ir be klaidų, ir logiškai, ir kas svarbiausia, jie pateikia daug nuorodų net ne į rusiškus straipsnius, o į anglų kalbą parašytus straipsnius iš kažkokių spaudų, kur aš asmeniškai tingiu knaisiotis ir fact checkinti, nes aš tiesiog neturiu laiko. Bet tai yra kieti riešutėliai. Tarpsime, juos reikia imti domen, pagarbiai juos žiūrėti ir kartais jų tie pasakymai būna neatsakyti iš, sakykime, mūsų stovyklos pusės, pasiunčiant juos velniop. Ką tu man apie tai? Taip, taip. Ir aš jau pasakiau, kad dialogas sunkus ir sudėtingas šitam kontekste, kai mes kiekvienas gyvenam informaciniam burbule, tačiau jis nėra neįmanomas. Ir dialogą reikia stengtis vystyti, neperlenk lazdos irgi ir į kitą pusę. Ir nesakyt, kad kiekviena nuomonė yra... Vienodo svorio. Taip nėra. Tikrai. Yra labiau pagristos nuomonės ir mažiau pagristos nuomonės. Ir be abejo, mes galėtume pakalbėti apie daug temų, tokių kaip klimato kaita ar dar kažkas, kur yra kai kurių abejonių ir ekspertų rate, ar kažkas vyksta ir dėl ko kažkas vyksta, bet vis dėlto yra konsensusas. Ir mano galva, mes abu su tavim, kadangi pasitikime ekspertais, sorry, kad aš tavo vardu kalbu, bet šituo atžvilgiu aš tave žinau. Aš tave žinau. Mes duodam pasitikėjimo kreditą, nes mes matom tam tikrą konsensusą tarp ekspertų. Ir dėl to mes su kažkuo sutinkam. Ne dėl to, kad valdžia sako, kad taip reikia daryti. Mes, kitaip tariant, analitiškai, asmeniškai, autonomiškai informaciją vis dėlto tikrinam, stengiamės ją analizuoti ir stengiamės autonomiškai ir nepriklausomai priimti sprendimus. Common sense galų gale. Taip, sveikas protas, labai geras žodis, labai geras kartais standartas. Ir kai kartais žmonės man sako, mes nepriklausomi, aš klausiu, nuo ko jūs nepriklausomi, nuo sveiko proto, ne, priklausomi, mes nuo daug dalykų priklausomi. Ir aš manau, kad informacinė prasme mes esam ir turim būti priklausomi nuo protingų žmonių nuomonių, mes turim būti priklausomi nuo faktų, mes turim būti priklausomi nuo analizės ir tai yra sveikas protas galų gale. Mhm. Tai va, nu, apie ką mes čia kalbėjom? Užmiršau. Mes kalbėjom apie, mes jau pereinam prie karštų dalykų, mes tuoj pereisim prie riaušių, prie Seimo. Ir ai, mes tiesiog dabar ir sorry, tada, jo, ne? Jo, užbaigiant, dėl skeptikų, tu klausiai, kaip ieško dialogo, kaip juos įtikinti, ar tarkim, kaip nepilt to aliejaus į ugnį šitam informacinių burbulų vakume, kuriame mes gyvename. Aš pasakiau pavyzdį savo, kai aš ne fact checkinu, nes tiesiog neturiu laiko ir tingiu. Ar tu kartais Facebook'e ar kur nors ar Twitter'e susikerti su tokiu tvarkingai rašančiu be klaidų nehamo, kuris pateikia tą nuomonę, tos stovyklos atinkti? Taip. Taip, ir tikrai tokių žmonių yra, ir tokių žmonių yra ir tarpe medikų, ir tokių žmonių yra ir tarpe epidemiologų ir virusologų, nes čia irgi labai svarbu atkreipdėmėsi. Ekspertas ekspertui nelygų. Ir jie nėra homogeniška. Nei tu, nei aš, mes nesame medicinos ekspertai, bet mes suprantam, kad sloga, gerklė ir kepenys ir visos tos lygos ir smegenų lygos yra šiek tiek skirtingi dalykai. Ir kiekviena iš jų savi ekspertai yra reikalingi, tas pats su virusais. Aš stengiuosi ypač sekt žmonės, kurie yra epidemiologai arba virusologai. Tai yra tie žmonės, kurie yra jau ekspertai medicinės bendruomenės srityje ir žiūrėt, ką jie sako, kaip jie žiūri į, tas, į tą santykį tarp rizikų ir naudos. Ar tarkim kitaip, kainos ir kaštų ir tos naudos, kurią mes gaunam pasirinkdami arba nepasirinkdami vakcinacijos. Konsensusas be jokios abejonės yra pro vakcinacijos pusėje. Bet be abejo yra balsų, kurie daugiau abejoja ir juos reikia skaityti ir ypač, aš sakyčiau, reikia daugiau žiūrėti
į faktus. Šiai dienai mes turim nemažai faktų. Vakcinos veikia. Taip, jos praranda efektyvumą su laiku. Taip, jos neapsaugo lygiai taip pat nuo naujų atmainų. Mhm. Covidas iš tikrųjų yra panašus į gripą, nes jis mutuoja. Ir jis yra gudrus. Jis yra kaip ir tie Facebook algoritmai. Facebook algoritmai suranda skeptiko galvoje būdų dar labiau jo skeptiškumą sutvirtint. Taip, ir Covidas. Jisai ieško būdų prisitaikyti ir vėl mus apeiti ir apgauti. Tai vakcinos veikia taip, bet jos iš tikrųjų praranda efektyvumą su laiku, jos vis dar efektyvios, bet atsiranda naujom atmainom, mums reikia galvoti apie trečią, galbūt ketvirtą skiepą, aš apie tai šiandien kalbėjau Delfi ir žinau, kad valdžiai Lietuvos, ko gero, dar nelabai būtų malonu ar patogu apie tai kalbėti, nes žmonės tik ką antrą skiepą gavo ir dar ne visi, ir dar daug kas negavo ir abejoja, o mes jau čia dabar staigiai kalbame apie trečią. Nu, bet sorry, aš galbūt dėl to ir esu ekspertas, turiu kalbėti, tiesą turiu kalbėti, kaip yra ir kaip ko gero bus. Aš nežinau, kaip bus, bet aš tikrai galiu daryti prognozę remiantis tuo, kas vyksta dabar pasaulyje ir vykstant šituo atžvilgiu, aš tikrai stebiu ir politiką, ir tai, kas vyksta versle, ir ką daro vakcinų gamintojai. Tai va, galiu pasakyti, trečias skiepas bus, tai neturėtų būti lygiai toks pats skiepas kaip pirmas, jis turi būti pritaikytas jau naujom atmainom. Ir vienas iš pliusų didelių, kad tiek Moderna, tiek Pfizeris išdirbo, išgamino tos mRNA technologijos pagrindu jau naujus kokteilius. Dabar jie yra testuojami pradžioje gamintojų, po to bus pratestuojami biurokratinių agentūrų, Europos vaistų agentūros, Amerikoje FDA ir panašiai. Galbūt iki žiemos turėsime jau patvirtinimą. Kitaip tariant, mes visada atsiliekam, virusas visada bus vienu žingsniu prieš akį. Ir žinai, ką daryt politikam šitam kontekste, kai mokslo ekspertinis ir netgi farmakologijos farma biznio greitis yra per lėtas, kad reaguoti tą viruso, žinai, dinamiką ir jo apsukrumą. Aš kol nepabėgo. Sunku. Kol nepabėgo vienas svarbus klausimas, po kurio mes pereisim prie riaušių prie Seimo. Vakar su Audriu mes kalbėjom ir sutarėm, kad mes nesutarsim. Bet jau iš mano pusės buvo toks judesys, kad kur yra asmens laisvė ir kur yra svarbiau emergency situacijoje esančios visuomenės teisės. Kas čia, ir aš manau, kad tai yra amžinas ginčas, kuris neturi vieno atsakymo. Taip. Aš intuityviai jaučiu, kad šiuo atveju, kadangi už lango vyksta maras, aš metaforiškai vartoju šitą savo, kad čia tiems, kurie komentavo, kad čia joks ne maras. Aš žinau, kad čia joks ne maras, bet truputį maras. Kaip ir tai, Dovido žvaigždės netinka tenai yra tikrai prisikliuoti, nes aš atsiprašau, negalėjimas išlengti bare čerkos, tai nėra tas pats, kas įėjimas į dujų kamerą. Pirma. Antra, tu gali pasirinkti. Ir padaryti tokį sprendimą, kad galėtum nueiti ir išlengti barečerką. Gerai, grįžtum. Nežydų, tu būt negali. Tai aš labai atsiprašau, Dovido žvaigždžių klijavimas yra klaikiai neskoningas dalykas. Mano asmeninė nuomonė. Visiškai sutinku. Tai tavo nuomonė, kas dabar svarbu? Aš intuityviai jaučiu, kad svarbiau dabar visuomenės interesas, negu nes mes turim ekstremalią situaciją. Be abejo. Ir dar kartą, dar atsiprašau, Audrius minėjo, kad skiepai yra eksperimentiniai. O aš sakau, kad mes turim emergency, ką ir Audrius pats pripažįsta, kaip tokį institutą, tarkim, nepaprastoji padėtis valstybė, karo atvejs, ar kaip dabar mes turim pseudomaro atvejį. Tai kurie kryptim šitoje vietoje judėti? Aš paprastai skeptikų tokiose situacijose klausiu, ir aš ne tiek daug jų žinau, bet jų tikrai yra ir yra protingų žmonių tarp jų, su kuriais įdomu diskutuoti. Aš klausiu, žiūrėkit, iš vienos pusės mes turim vakciną, kuri taip yra eksperimentinė, tai buvo pagaminta per rekordinį laiką, taip, kol kas nėra netgi biurokratinių institucijų galutinai patvirtinta. Atkreipim dėmesį, kad mes kol kas turim emergency authorization, tiek Amerikoje, tiek Europos Sąjungoje. Tai yra, vadinkim tai, tai yra laikinas tarpinis sprendimas ir galutinio vakcinų patvirtinimo mes kol kas šiandieną neturim. Iš tikrųjų, mes visi kol kas dalyvaujam šitam socialiniam eksperimente. Kažkiek tai pasitikėdami valdžia ir jos kompetencija, kažkiek tai pasitikėdami ekspertais ir farmakompanijom ir jų gebėjimais ir kažkiek tai savo asmeninių sprendimų, nes mesgi pasiliekam vis dėlto laisvę. Taip, būtent. Sumuoja visą tai, ko gero ir sudaro tą mūsų sveiką protą, kurio pagrindu mes priimam tą sprendimą. Kiti žmonės žiūri į tai kitaip. Ir be abejo, čia reiktų tiesiog rodyti daugiau informacijos. Vieną dalyką aš galiu pasakyti, ar tarkim du, kurie yra neabejotini. Pirma, persirgimas kaip strategija yra prasta strategija. Kodėl? Dėl to, kad visų pirma, rizika, kad
Tai tu turi persirgimas vietoj vakcinavimo. Jo, nes dauguma skeptikų kalba apie natūralų imunitetą. Taip. Žmogus yra toksai super duper organizmas, kuris pats nugalės tą virusą ir pats turi galimybių tai daryti. Ir jie naudoja tą žodį imunitetas, nelabai suprasdami, kad tai gan sudėtingas žodis. Aš irgi nesu medikas, bet dabar visi, kaip mes tapom kažkiek medicinos ekspertai, pasodėjau, jisai susideda iš labai įvairių komponentų. Specialaus, bendrojo, kolektyvinio ir panašiai. Ir tas švaistimas žodžio imunitetas yra kažkiek tai dažnai perdėtas. Segregacija, labai vadingas pasirinkimas. Arba holokaustas ir, ir panašiai. Mes influojam, ar leftistas, mes influojam žodžius per daug švaistydami su jais. Jie praranda reikšmę, žinai. Žodžiai kaip ir pinigai, per daug kalbi, vertė prarandama. Semantinė infliacija. Tai. Bet grįžkim prie šitos temos. Kaip diskutuoti su tai žmonėm? Ir aš sakau, pirmiausia, reikia rodyti, kad rizika, kad aš arba tu, bet kas visuomenė, rizikos grupė ar ne, numirsim, jeigu mes būsim nepaskiepyti, yra žymiai didesnė, negu rizika, kad mes numirsim, jeigu mes būsim paskiepyti. Tai yra faktas. Tai yra praktiškai šiai dienai jau faktas ir jis yra prieinamas masiniais duomenim ne tik Pfizerio ar Modernos ar Johnson & Johnson vidinių tyrimų, bet ir objektyviais duomenim šitos masinės vakcinacijos kompanijos, įskaitant Lietuvos. Ir aš noriu skeptikų dėmesį atkreipti, lauk it, hold your breath, savaitės bėgiai Lietuvos statistikos departamentas pateiks statistiką iš Lietuvos, kurioje mes pamatysime, ir sakau pamatysime, nes dalis tos statistikos jau dabar prieinama, kad virš 95% žmonių, kurie gavo simptomus, pateko į ligoninę, mirė, Lietuvoje buvo nepaskiepyti pilnai. 95%. Vat jum ir skaičiai. Kitaip tariant, rizikos vertinimas prasme, tai man tai yra no-braineris, ką reikia daryti. Tai žinai, tai yra viena. Ir antra, kas yra labai svarbu, persirgymo strategija, apie kurią aš kalbu, kuri kartais yra prieš pastatoma kaip alternatyva masiniai vakcinacijai, yra labai klaidinga ir, sakyčiau, netgi nežmoniška ir užsleptai egoistiška, ta prasme, kad žmonės nepersirga va taip va be pasekmių. Yra tūkstančiai, šimtai tūkstančių, milijonai istorijų, kurios dabar apibendrinamos, kad žmonės turi nuovargį, išsekimą, negebėjimą normaliai kvepuoti. Žmonės, kai kurie persirgia, atsiprašau kabutėse, 6 mėnesius neužlipa į 3. aukštą laiptais. Tai ir aš kalbu nebūtinai apie seniorus ir didžiausias rizikos grupės ar žmonės turinčius imuninį nepakankamumą. Tai yra dokumentuota problema. Tai kai jūs kalbat persirgam, davai visi persirgam, jūs tikrai darot ne tik neatsakingą, bet labai egoistišką pasiūlymą valdžiai. Tai žinai, čia yra pora tik argumentų, bet galima būtų ir daugiau surasti. Ir jie yra įmanomi ir dialogas yra įmanomas, bet jis labai sudėtingas dėl tų priežasčių, apie kurias mes kalbėjom. Gerai, tu esi į ekonomiką ir pastaruoju metu į virusologiją pasinešęs buvęs teisininkas, o buvusių teisininkų nebūna. Kaip tu vertini? Dvigubas netgi. Kaip tu vertini, ta prasme, ir Anglijos teisės? Taip, Anglijos ir Lietuvos. Kaip tu vertini Seimo įvykius? Na, mes iš esmės aptarėm kontekstą, kodėl tai įvyko ir ko gero pagrindinio dalyko, kurio mes dar nepasakėm, bet kuris yra akivaizdus, kad informacinio burbulo, ar tiksliau daugelio burbulų vakume išlenda į paviršių pavojingi elementai. Mhm. Žmonės, kurie neturėjo, ar turėjo labai abejotiną praeitį, žmonės, kurie turi abejotiną dabartį, žmonės, kurie turi abejotiną ateitį, iš principo, bet jie kaip skeriai sugeba, kaip tos, žinai, erkės sugeba surasti tą skausmingą vietą, tą momentumą taip gerai pajaučia ir taip gerai prisisiurbia prie šito skeptikų sukurto informacinio burbulo kūno, kad jie išaugo lyderiais. Aš juos vadinu pseudo lyderiais, bet nesistebėkime, tokių žmonių Lietuvoje yra ir bus. Aš nevadinsiu jų individualiai, aišku, apie ką aš kalbu. Ne tik Lietuvoje. Be jokios abejonės. Visa Vakarų Europa. Jungtinės valstijos, ištisi nauji politiniai judėjimai bus kuriami tokių paprastų klausimų pagrindų, kaip mano kūnas, mano teisė, mano laisvė nesiskėpėsi. Arba jūs vadinti tiesiog apibendrinus protesto balsais ir tai, kas buvo anksčiau violetiniai ir, sorry, patvoriniai, derogatorinis terminas, bet šiandien jie tampa skeptikais ir būrėsi po tais blogaisiais skeptikais, kurie rėkia ir neklauso ir spjaudosi, ir būrėsi po vėliavom celofanų visokių. Tikrai taip. Ir
Ko gero, tai ir yra pavojingiausias dalykas. Pavojingiausias dalykas ne tai, kad mes gyvenam informaciniam burbule, ar netgi toliau tolstam vienas nuo kito ir nuo tos tiesos objektyvios, kuri mano nuomonė tikrai egzistuoja. Ar daug maž tiesa tikrai egzistuoja. Ar daugiau tiesa negu netiesa tikrai egzistuoja. Priklausomai nuo standarto, bet mes ir tolstam vienas nuo kito ir šitam kontekste marginalai ir tie pseudo lyderiai, jie visada užimsta nišą. Valdžia niekada neturi vakumo ir valdžiai atsirasti ir žmonės užvaldyti kartais užtenka vat, keletą tokių paprastų klausimų, kaip skiepytis ar ne, leisti vyrams mušti žmonas ar ne ir panašiai. Liktai tokie paprasti klausimai, liktai netgi yra atsakymai, liktai mes juos skiepijam žmonėm per aš jau gerąją prasme sakau, skiepijam, per švietimo sistemą, auklėjimo sistemą šeimose, bet visuomenė susipriešinus yra daug stereotipų, daug išankstinių nusistatymų, daug to bias, kas angliškai yra vadinama, ir marginalai ir pseudo lyderiai visada pasinaudoja ir to pasinaudos, ir mes matom tą fenomeną ne tik Lietuvoje, ir kaip su tuo reiks dirbti, kaip reiks tų lyderių įtaką mažint, aš šiai dienai tikrai neturiu receptų. Vieną dalyką tik žinau, tik jie pateks į valdžią, fuck happens. Jie galbūt nemažai dalykų yra įvaldę, skaitant komunikacinės technologijas, vieno dalyko jie tikrai nežino, kaip kepami burgeriai, kaip daromos dešelės. Nežino. Fuck happens. Ir aš bent jau turiu tokią viltį, kad suklaidinti už juos prabalsavę žmonės atsitokės ir po 4 metų ar 5, priklausomai nuo ciklo, jų neberinks. Tai vat vienintelis būdas su jais kovot, leisti jiem fuck up, nes jie tiesiog neturi kompetencijų valdyti. Brangiai kainuoja leisti žiūrėti. Be abejo, pilietinis karas tikrai nėra kaina, kurią mes pasiruošę už tai sumokėti. Nu, aš manau, iki pilietinio karo tolok, ypač turint omenyje populiarų mūsų, vadinkim, stovyklos tarpę beskraidantį tokį pastebėjimą, kad tą dieną, kai prie Seimo susirinko 5 ar net ir 10 tūkstančių žmonių, tą dieną pasiskiepėjo daugiau žmonių. Aišku, prie Seimo negalėjo ateiti visi, kas norėjo tą dieną, bet ir sekančią dieną skiepėjosi žmonės, ir sekančią kaip pat dabar. Tai nu, mes turim daugiau, mes truputį labiau Daniją šiuo atveju negu Pietų Prancūziją ar Italiją. Beje, Italija ir Prancūzija neblogai laikosi skiepų prasme ir daugiau yra paskiepius populiacijos negu Lietuva. Danija šiai dienai pirmauja Europos Sąjungoje, tai yra virš 75% bent vieną skiepą gavusi. Danija lideriauja, man atrodo. Ir gali suprasti, kodėl. Dėl to, kad ten žmonės pasitiki valdžia, pasitiki vienas kitu ir jie kažkiek galbūt dėl protestantiškų ar savo šiaip šiaurietiškų panetkių, jie įpratę nekonfliktuot, o duot sveikam protui šansą. Jie, skirtingai nuo daugelio kitų nacijų. Bet jie nuėjo labai ilgą kelią, žinai. Mes esam dar barbarai šiek tiek, mes gerėjam. Ir mūsų vakcinacijos... Labai atsiprašom tų žiūrovų, kurie taip negalvoja. Mes patys save barbarais laikom. Aš pripažįstu, aš esu sovietinis barbaras vis dar. Aš irgi. Ir netgi kai kuriais kitais atžvilgiais. Bet būdami tokie, mes vis dėlto lenkiam vakcinacijos tempai savo kaimynus, tą pačią Estiją. Tikrai taip. Ir Lenkija, ir tikrai, jau nedomom apie Latviją. Tikrai taip, galim pasigirt, mes esam pasiekę, nesam pasiekę 60% nuo visos populiacijos, bet esam netoli 58 šiai dienai, bent vieną skiepą gavusiu. Tai reiškia, kad galim tikėtis, kad jie tikrai pasiskiepis 2 kartus. Nu, tikėkime po to ir 3rd kartą po metų, kai Moderna jau jiems duos tą tokį super shot ar Pfizeris. Tai 58% tikrai yra neblogai, Estija yra kažkur 10% nuo mūsų atsiliekanti šituo atžvilgiu, šituo parametru. Lenkija virš 10% atsiliekantį Latviją, mūsų broliai į šiaurę apie 25% atsiliekantis vien šito parametru nuo mūsų. Dėl to tikrai mes galim pasidžiaugti, kad kažką mes padarėm geriau, ar galbūt mūsų valdžia padarė geriau. Aš manau, galimybių pasas yra būtent vienas iš tų įrankių, kuris žmonės neprivertė galbūt, bet paskatino skiepytis. Lietuviai, kaip ir kiti žmonės, jie yra išdidus, kartais trūksta jiems sveiko proto, bet vieną dalyką jie visi turi, jie yra taupus, jie yra ekonomiški ir jie tokie yra, nu, juos kartais galima nupirkti. Galbūt įtikinėti juos sunku, bet juos galima nupirkti. Leidži žmogui išlenkti čerką bare, jis nais ir pasiskiepis. O vat įtikinėsi jį tenai argumentų ieškosi, susimuši ir nieko nebus rezultato. Tai žinai, ta paskatos politika aišku yra šiek tiek toks čytinimas, bet jinai šiuo atveju suveikia. Ir Lietuva beje yra viena geriausių praktikų Europoje, nes mūsų tą galimybių paso požiūrį dabar kopijuoja Prancūzija. Apie tai gal... Taip.
Taip, absoliučiai, Prancūzija dabar va, įvedinėja rugpjūčio mėnesį ir būtent dėl to ten ir geriausiais kyla, beje, žymiai didesnės. Ne tai, kad mes džiaugiamės dėl to, kad tai kyla, bet... Truputį džiaugiamės. Bet tai yra faktas. Ir Lietuva yra tam tikrą prasme Europos Sąjungoje viena geriausių praktikų. Danija, beje, irgi taikė galimybių paso analogo politiką, kai tik tai buvo pradėta masinė vakcinacija. Kaip teisininkas, kaip double teisininkas ir kaip common sense nešiotojas, kaip tu vertini riaušės ir jų ir dylinimas su jom? Na, bet kokias riaušės aš vertinu blogai. Klausimas yra, mes jau iš... Gal, aš ne taip gal suformulavau. Visą tą renginį iki riaušių ir po riaušių. Aš iškart gal pakalbėsiu riaušių metu, taip. Apie atsaką, koks yra įmanomas ir jis be abejo turėtų vykti paraleliai visais šitais streamais, visom šitom kryptim. Be abejo, teisės sauginis atsakas. Taip turi būti ir tai yra administracinės baudos kai kuriems žmonėm, kai kuriems galbūt baudžiamieji nusižengimai, kai kuriems gal ir nusikaltimai. Priklausomai nuo to, ar tai buvo įrodyta, kokios pasekmės ir panašiai. Ir aš neduosiu receptų, Lietuvoje teisėsauginė sistema dirba pakankamai neblogai, mes turim daug vaizdo medžiagos, kuri padės įrodinėjant tuos dalykus, bet mes turim keletą problemų su teisėsauginiu atsaku. Jis fundamentaliai nėra skirtas preventyviai veikt fenomenus. Jis yra skirtas retroaktyviai nustatyti kaltę, galbūt kalties nustatymas ir būtent, sakyčiau taip, kaip žinutė visuomenė irgi veikia preventyviai. Bet daugumai žmonių nelabai. Ir dėl to reikia pagalvoti apie tuos žmonės, kurių galbūt tiesioginės kalties ar tiesioginio dalyvavimo nėra ar nėra nustatyta, bet nežiūrint to kažkokią atsakomybę dėl tų reišių, jie turi nešti. Ir aš kalbu apie politikus, kurie tiesiogiai ar netiesiogiai galbūt neskatino prievartos naudojimo, galbūt neskatino riaušių, bet padėjo sukurti kontekstą, kad tos riaušės atsirastų. Ir mes čia kalbam gan sudėtingai žodžiais, bet būtent dėl to tai jau nėra teisėsauginis atsakas. Už tai negalima žmodžių bauduot ar sodint, bet į dienos šviesą reiktų išryškinti ir iškelti. Kitus sakant, neteisės su etikos klausimas. Tai yra politinės atsakomybės klausimas. Taip. Kas ir yra iš esmės etikos klausimas. Ir aš manau, šituo atžvilgiu Seimas turėtų ir turi įrankius, tarkim, specialią komisiją sudaryti ar panašiai, kurios būdu būtų va, šitie dalykai išaiškinami. Ir mes nekalbam čia apie tai, kad tie žmonės būtų nubausti, bet jie būtų etiškai paženklinti. Taip. Ir tai tikrai yra labai geras preventyvus įrankis tiesiog juos drausminti ateityje. Kaip koks tavo požiūris į teorijas, kad riaušės buvo naudingos valdantiesiems ir kad jas išprovokavo policiją? Nu, čia tik nenurašykim visų, kurie taip mano į durnelius. Ta prasme, būkim aukščiau. Čia jau gilus politikavimas. Aš nesu ant tiek ekspertas tų grandinių tarp kažkokio fakto ir pasiekmės paišime ekspertų, bet iš kitos pusės aš manyčiau, konspiracijos teorijos jos bus, dėl tų priežasčių irgi, apie kuriuos mes kalbam. Žmonės, kurie mes kliujom su tėmi apie tiesą nemažai, kad yra objektyvi tiesa, bet yra dar kitas labai svarbus dalykas – pasitikėjimas. Ir čia yra asmenė vidinė savybė. Jeigu tiesa yra kažkas, kas nepriklausomai nuo mūsų egzistuoja, pasitikėjimas yra mano ir tavo asmenio, emocinio ir intelektualinio darbo rezultatas. Tai vat, pas kai kuriuos žmonės trūksta to pasitikėjimo, nu neatsiras jo. Jiem patinka tikėti konspiracijom teorijom, jie suras pagrindo jom tikėti. Jiem patinka nekest, kitų jie visada jų nekest. Ir aš bijau, kad socialiniai tinklai egzacerbuoja šitą situaciją, tikrai aš nežinau, ar lietuvių kalboje agravuoja. Nu, sudėtingina, blogina. Nu, daro ją tikrai labiau sudėtinga, negu jinai gali ir turėtų būti šitą situaciją. Ir dėl to aš tikrai čia atsakymų neturiu. Pasitikėjimo kūrimas, ir paimkim Daniją kaip pavyzdį, yra šimtamečių tradicijų, klaidų ir praktikų rezultatas. Mhm. Tai yra burgeriai, jeigu mes kalbam apie Danijos visuomenę, ir burgeris tai yra jų padarumas visuomenės, ne? Nu, tai yra šimtmečiais kūriamas dalykas. Ir mes Lietuvoje šituo atžvilgiu dar esam biški barbarai, tikėkimės, kad eisim į priekį. Mhm. Tu žiūrėjai medžiagą, buvo labai daug iš įvairių mobilių įrenginių filmuojama ir viena iš riaušių, aš sakyčiau organizatorių, bet jeigu tai rodo teismas, viena iš tų šeimų maršo moterų su rusiška pavardė, nesvarbu, kas to, bet viena iš tų, žinot, apie ką aš kalbu, jį filmuodama
Jiegi žiopli yra, žinai, jiegi išsiduoda. Ar tu matai, kaip jinai sako, telefilmuodama skambina už kadro, jau riaušiams bujojant, ten, jau mėtant akmenys į policiją, sparnant skydus. Šiauliai, Šiaulių autobusas, tai važiuokit maždaug, ten blokpostai stovi, tai apvažiuokit, skambinkit Vilniečiams, kas žino kelią, mes per karantiną visus apvažiuodom, reik žmonių maždaug. Tai tiesiai kviečia pastiprinimą. Ką tu galvoji apie tai? Aš turiu tai sisteminis reiškinys daugelio filmuotų riaušininkų pusėj filmavimo medžiagoj yra tiesiog įrodymai, kurie yra štai tavo ant delno atnešami. Na, matai, buvo labai liūdna, dar labiau tragiška istorija visai nesenai su nuo kelių čerkų samagono nusilenkusiais žmonėm. Tiesioginė, netiesioginė, perkeltinė to žodžio prasme, mirusiais, apsinuodijusiais. Tai žinai, ką aš tau galiu pasakyti, čia yra kaip tas Darwin Awards, žinai, yra žmonės, kurių net nereikia ko gero skatinti pasitraukti, jie patys pasitrauks. Ne tai, kad aš džiaugiuosi dėl to tikrai, bet čia yra lygiai ta pati situacija. Na, žmonės ne iki galo išsilavinę, nelabai supranta, kad jie patys įrodymus apie savo veiklą duoda. Ir šita prasme socialiniai tinklai beje turi pliusų. Jeigu mes kalbame apie teisėsauginį atsaką, bet kur pasaulyje, kalbant tiek apie tokio tipo nusikaltimus ar neramumus ar pažeidimus, tiek apie labiau sudėtingus nusikaltimus, socialiniai tinklai ir apskritai apsikeitimas beveik automatinis realių laikų informacija tikrai padeda teisėsauginį atsaką padaryti greitesnį ir efektyvesnį. Kreipiasi oficialiai Facebook'e. Ne tik Facebook'e, aš spėjau, kas turit medžiagos, kas atpažino šitą asmenį, siūskitas yra... Tai yra... Nedidelis pliusas, bet tas minusas, kuris atsiranda dėl tos giluminės įtakos, kurią daro socialiniai tinklai, jisai dėja perlenkia, perkopia ar, tarkim, persveria kol kas šiai dienai tuos pliusus, kurie padeda teisėsaugai, tarkim, į dienos šviesą iškeltos nusikaltelius ir juos nubaus. Pradžios yra toks obalsis, kad socialiniai tinklai yra pabaigos pradžia. Aš tai tikiu kažkaip žmonėje. Aš manau, kad čia vienas iš iššūkių, su kurio bus sutvarkyta. Ką tu manai? Na, žinai, aš galbūt netoks, tu nesi gal optimistas. Aš esu pesimistas su viltim. Tai yra šiek tiek kitoks akcentas. Mes iš esmės turim tą pačią gal pozityvę jėgą, bet pas mane jinai powerinama iš tokio didesnio nusivylimo ir galbūt beviltiško nusivylimo žmogišką prigimtim, negu tavo atžvilgiu, bet ne tai yra svarbu. Mes abu tikim, kad yra pozityvi trajektorija, kuri yra įmanoma. Ir tikrai viltis yra svarbi arba optimizmas. Aš sakyčiau, nekalbant apie tai, kam čia politiškai buvo naudinga ar netrumpalaikė prasme, man šitos diskusijos tiesą pasakius primena KGB lygio kažkokias manipulacijas ir mano galva Lietuvoje per daug apie tai kalbama. Vėlgi, vat, aš manau, mums reiktų mažiau kurt nebūtų grandinių tarp faktų ir pasiekmių, o stengtis į labiau objektyves koncentruotis ir neieškot grandinių ir nekur ten, kur tikrai jų objektyviai nesimato. Ir atskirt, kur yra tikrai objektyviai patikrinami duomenys ir informacija, kurios pagrindu mes galim daryti analizę, ir kur yra tikri paistalai, skiedalai ar tiesą pasakius babutės pasakos. Bet jeigu mes kalbam apie tai, kaip eit link to rezultato, apie tai tu sakai, kur mes tikrai išeinam ir darom labiau taikę visuomenę. Galbūt reformavimas socialinių tinklų yra vienas iš tų būdų ir čia ne tik Lietuvos yra vaidmuo, Europos Sąjunga turi šituo atžvilgiu dirbti ir beje aš pasakysiu for the record, aš labai skeptiškai žiūriu į bandymą Europos Sąjungos apmokestinti Amerikos socialinių tinklų kompanijas už tai, kad jie daro biznį Europos Sąjungoje nemokėdami mokesčių. Tai yra tiesiog daugiau būdas atsikeršyti ir nugvelbti savo biudžetui pinigų, negu iš tikrųjų reformuoti būdą, kaip tos kompanijos veikia. Kas mane labiau domina, kad Europos ir Amerikos valdžia kartu surastų būdą padaryti šituos socialinių tinklų žaidėjus, tai yra Google'as, Facebook'as, Twitter'is ir visi šitie dideli žaidėjai, kurie reguliuoja šiai dienai tai, kaip mes gaunam ir kokią informaciją, reformuoti juos taip, kad šitas pelno motyvas, kurio pagrindu ir yra prikaustamas mūsų dėmesys ir stimuliuojama emocija daugiau negu sveikas protas, kad tai būtų tikrai šitą riziką sumažinti. Ir aš manau, būdų tą suras būtų galima tiek reguliacinių per įstatymus, tiek antimonopolinių,
skaidant kompanijas, tiek savireguliacijos būdu, mes mažai kalbam, bet savireguliacija irgi veikia. Lietuvoje, žinau, labai jautrus buvo klausimas, kai Twitteris užbenino Trumpą, čia yra geras pavyzdys savireguliacijos. Ir Facebookas irgi. Aš esu už tai, kad verslas daugiau pats savireguliuotųsi, bet šito atžvilgiu labai netgi esu ne leftistas, ir kad reguliatoriai iš viršaus tik tai jau tais atvejais kištusi, kai matytų, kad savireguliacija neveikia. Bet ką aš noriu pasakyti, yra daug įrankių, kurie dar neišnaudoti mūsų arsenale, kad socialinius tinklus mes reformuotumėm stengtumės mažinti rizikas to vakumo, kuriame mes gyvename, tų informacinio burbulo, kuriame mes gyvename. Tai yra vienas iš tokių giluminių ir pagrindinių atsakų. Jeigu mes kalbame apie riaušės ir politinį ir teisėsauginį atsaką, irgi su tavimi jau iš esmės aptarėm. Teisėsauginis atsakas bus politinis, tikėkimės, Seimas galbūt pradės nagrinėti, Seimo nariai pažiūrės, iki kurių kolego elgesi, pažiūrės, ar ten buvo... Kiek bus klyksmo, bent jau gražulio atveju? Toks ir tikslas yra tų procedūrų, sugėdint žmonės. Ir tai yra labai efektyviai... Kad bus labai daug palaikymo gražuliui, bus baisu tas jo balsas, aš jau girdžiu, kaip jis žvieks, kad čia konservatoriai, kovotojas... reikia procesus gerai organizuoti ir tada susidorojimo motyvas bus sumažintas. Aš pritariu tau, kad viską reikia daryti atsargiai ir labai delikačiai. Kaip tu... Ir palauk, aš tau pridėčiau dar, aš manau, kad pakalbėkime apie kitą giluminę priežastį. Sveikatos apsaugos sistema, Lietuvoje tikrai jinai nėra ideali. Lietuva išleidžia šiai dienai apie 7% vidaus produkto metinio sveikatos apsaugai. Galiu jums pasakyti, palyginti tau Jungtinės Valstijos, tai yra kitas svarstyklių galas, galbūt šiek tiek perlenkta lazda, 16% vidaus produkto. Ir mes pagalvojame apie Amerikos ekonomiką, galvojame apie visus bombonešius, apie kuriuos tu rašai, ir ten Pentagono tas biudžetas tiek keli šimtai milijardų dolerių į metus, tai yra juokas, palyginus su pinigais, kuriuos Amerika išleidžia sveikatai. Taip, ir, taip. Ir mes galim juoktis iš amerikonų, mes galim sakyti, kad jie turi ir kad jie yra pertukę, bet aš labai atsiprašau, pernai metų statistika rodo, kad Lietuvoje mirė beveik 2% žmonių. Aišku, COVID-as prie to prisidėjo. Lietuvoje vidutiniškai miršta apie 1,5% per metus. Amerikoje miršta 0,8% į metus. Tai aš labai atsiprašau, jeigu kiek žmonių miršta į metus yra vienas tokių KPI-sų. Sveikatos saugos sistemai, mes nuo Amerikos atsiliekam dvigubai. Bet aišku, inputai mūsų, tai yra pinigai, kuriuos skiriam sistemai, yra tikrai mažai. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, paimkim Vokietiją, kuri turi dar geresnį rezultatą negu Amerika, tiek mirtingumo prasme, tiek gyventojų trukmės prasme, Vokietija išleidžia 11% savo vidaus produkto sveikatos apsaugai. 11,7 tiksliau, pernai metas. Tai yra beveik... Nu, ta prasme, stipriai mažiau negu Amerikoje, bet ir stipriai daugiau negu Lietuvoje. Ir aš manau, mums reiktų ieškoti kažkokio aukso vidurio, tiesiog gerinti visuomenės sveikatą. Ir aš nekalbu čia apie psichinę sveikatą, čia irgi yra atskira tema, bet mums reiktų investuoti daugiau pinigų į sveikatos apsaugą. Tai yra faktas, jeigu mes žiūrim lyginamąją prasme, kiek mes išleidžiam, ir be abejo, tos pinigus reiktų leisti geriau. Žinai, aš kai skaitau informaciją iš interneto apie tai, kad nėra lovų ligoninėje, man labai įdomu. O kitas klausimas, o galbūt, kodėl jų nėra, o galbūt turėjo būti, nėra, galbūt tai yra tiesiog valdymo problemos. Ir ką aš noriu pasakyti, kad mums reiktų pergalvoti sistemą, kaip yra valdomos ligoninės, kaip yra valdoma visa sveikatos apsaugos sistema, decentralizacijos įrankį naudot. Aš manau, čia vienas iš dalykų, kuris Lietuvoje suveikia gerai, ir vakcinacijos kontekste mes pamatėm, kad savivaldybės ir komunikuoja ir tvarkosi su vakcinacija labai neblogai. Ir Samui, iš tikrųjų, jo klaidos ir, tarkim, nedadarimai tam tikri buvo kompensuoti savivaldybių gan efektyvia veikla. Ir lygiai taip pat yra su ligoninėm ir apskritai sveikatos apsaugos ir sveikatos paslaugų teikimu. Mums reiktų pagalvoti, kaip galbūt daugiau dar decentralizuoti, padaryti, aišku, gerą kokybės valdymo sistemą. Ir pagrindinis esminis klausimas. Kas turi teikti paslaugą? Aš asmeniškai tikrai manau, kad privatus sektorius turi teikti paslaugas. Valstybė turi prižiūrėti kokybę ir per draudimą apmokėti. Bet tas klausimas yra labai aktualus ir sveikatos apsaugos sistema tai nėra grynas pelno darimas. Mūsų galutinis tikslas yra tuos pinigus išleisti taip, kad mirtų mažiau žmonių per metus. Gerai, tai buvo ir kad jie gyventų ilgiau. Tai buvo nabudoka. Pereikim. Na, aš tiesiog gerai. Vienas, ekspertiškai pasistengiau tavo atsakyti. Vienas labai įdomus klausimas, bet vis man išbėgo iš galvos. Kaip tu manai, ar ne per toli yra nueita, turint omeny nežmonišką galią, kuri yra sutelkta nedidelėse rankose, tai yra Twitteris ir Facebookas ir Instagram, na gerai visas tas. Ir Google'as. Ir Google'as be abejo, ir
YouTube'as, taip. Tu nemanai, kad atėjo laikas valdiškai reguliuoti tą dalyką? Ir aš čia būsiu, žinok, tas, kuris sakytų, kad ko gero atėjo laikas. Taip, aš pritariu tau ir netgi su savo libertariškais polinkiais skatint privačią iniciatyvą ir leisti jai pasireikšti išskyrus, kai jinai tikrai jau yra įtartina ar neatsakinga, ar nekompetitinga, aš sakyčiau, atėjo laikas. Ir Amerikoje atvirai jau kalbama aukštame politinėme lygyje apie tai, kad reiktų skelt kai kurias tų kompanijų, atskelt kai kuriuos iš tų biznių, išimt tą pelno motyvą, kuris valdo tuos algoritmus, kurie skatina tą mūsų vidinį blogą demoną ir kuria informacinius burbulus. Ir įrankiai yra šalia savo reguliacijos, geresnės etikos kompanijų viduje. Ir mes, ko gero, prieinam prie esminio klausimo, kas turi dirbti kompanijose ir kas daro darbuotoją kompetitingų. Ir čia yra esminis klausimas tiek valdžios struktūrom, tiek privačiom struktūrom ir ypač socialiniam tinklam ir jų kompanijom, nerealiai pelningom ir nerealiai įtakingom kompanijom. Aš manau, žmonės turi žinot savo profesiją, jie turi žinot, kaip daryti pinigus, bet jie turi žinot, kur yra raudonas linijos. Etiškai ir asmeniškai ir visuomenės prasme. Ir etika ir padarumas kaip kriterijus, priimant žmonės į darbą, ypač į vadovaujančias pozicijas, turėtų tapti taip pat svarbus, kaip ir mokėjimas daryti pinigus. Kaip tu manai, šita fragmentacija, kurią mes dabar stebime, liečiant ir televiziją, mes matom, kad internetiniai, kad ir mūsų šitas projektas Patreonis, iš esmės tai yra televizija, nors jinai pateikia nedaug produkto, nėra 24/7, bet programos vrėmė jūs pasisnėjo. Bet tai yra reiškinys. Ir tas reiškinys turi teigiamų aspektų ir neigiamų. Mano galva teigiamas yra dalykas Tapinas, su visais jo trūkumais ir visom klaidom, ką jis daro. Neigiamas dalykas yra tai, kad tokia žurnalistinė rupūžė ir melagė kaip Janutinė, arba ten Klivečka, kuris kviečiasi teistą Furmanavičių laidą ir jie ten sėdė, ir tas pats Artūras Orlauskas, kuris išsako daug melo, taip, tai tiesa Artūrai. Tai yra neigiamas to aspektas. Ką daryti? Nieko turbūt laukti, kaip kol susireguliuos savaime viskas. Sumoje decentralizacija veikia gerai, mano galva, tiek teikiant paslaugas, tiek didinant paslaugų įvairovę, tiek didinant paslaugų prieinamumą žmonėm ir medija paslaugos, informacinės paslaugos nieko nesiskiria nuo visų kitų. Aš tikiu konkurenciją, aš tikiu privačią iniciatyvą, aš tikiu decentralizaciją ir aš manau, kad tai kuo daugiau bus informacijos šaltinių, tuo bus geriau. Ir tai nereiškia, kad visi turi vienodą teisę į vienodą pelną, tie, kas geriau darys savo verslą, turbūt turės didesnį pelną, bet kaip mes jau dabar ir minėjom, socialinės medijos, socialinių tinklų srityje pelno darimas yra be abejo pagrindinis elementas ir jis bus pagrindinis elementas bet kokiam bizniui, bet mes priėjom ribą, kai mums reikia tą pelno darimą kažkiek tai praskiest kitais faktoriais. Ir aš galiu pateikti pavyzdį, komunalinės paslaugos, jos yra reguliuojamos. Mhm. Ir galbūt kartais pereguliuojamos, bet jos yra reguliuojamos taip, kad iš vienos pusės įmonės galėtų daryti paslaugą, prieinamą paslaugą už gerą kainą, iš kitos pusės neužsižaistų. Kad mes gautumėm švarų vandenį, kad mes gautumėm vandenį už protingą kainą ir panašiai. Kitaip tariant, reguliavimui yra apimties ir čia be abejo problema egzacerbuoja. Apsunkina, labai blogina. Tai, kad reikia bendro veiksmo. Žinai, iš Europos Sąjungos, iš JAV labai sunku pasiekti bendrą veiksmą. Žinai, kad net anglakalbiai labai dažnai painioja exasperate ir exacerbate. Taip, nes skamba labai sudėtingi žodžiai. Aš turiu daug klausimų, bet aš matau, kad mūsų patronai surašė praktiškai tos pačius klausimus tik kitais žodžiais, todėl mes pereikim dabar tau leidus prie klausimą. Gerai. Kai kurie iš jų yra zlobni. Justas Pridotkas. Žinoma, kad tai, kas nutinka Europoje, atsirita ir iki Lietuvos. Tai štai mano klausimas, ar šeimų maršą galima įvardinti kaip atsiritusią nacionalizmo, tai yra kraštutinių dešinių jėgų judėjimą, madą iš Prancūzijos ir Vokietijos? Ne tik Prancūzijos ir Vokietijos, aš manau, nemažai Europos Sąjungos šalių, skaitant, vadinkime, senosiom demokratijom, turi šitą problemą. Jos giluminės priežastys yra vėlgi imigracijos politika, visuomenės fragmentavimas, visuomenės... Tu turi įdinga imigracijos politika 15 metų. Ne, čia yra nelegali imigracija, čia yra jau banga, kurios nieks nekontroliavo ir galbūt galėjo
kažkiek sumažinti žalą. Aš kalbu apie dešimtmečiais darytą imigracijos politiką, kur visuomenė yra segregavusi, nors nežiūrinti pastangas sukurti bendrą visuomenę, daug žmonių gyvena getuose, dirba getuose, gauna entertainmentą visas pramogas getuose, neišeina iš to savo geto, ir aš kalbu ne tik apie ten arabų ar Šiaurės Afrikos kilmės žmonės Prancūzijoje, ar turkus Vokietijoje, ar indoneziečius Olandijoje, ar indusus ir pakistaniečius Jungtinėje karalystėje. Ar maurų žemaitijoje. Mes Lietuvoje dar neturim tokios čiabuvių. Jau turim. 4100. Na, tai nėra mažas skaičius. Iš kitos pusės, aš manau, šiai dienai su ta, mes peršokom iš šeimų maršo į nelegalių imigrantų krizę. Aš manau, šiai dienai vėlgi labai didelę apimtim Briuselio ir mūsų užsienio politikos dėka. Mes tą situaciją bandom suvaldyti ir kol kas bent jau tarpinę prasme suvaldom. Ir iš tikrųjų tai, kad Irakas sutarė su Lukašenka ir paleido į Vilnių lėktuvus, tai galima buvo suvaldyti ir iš tikrųjų buvo padaryti labai protingi žingsniai, kurie apeinant tiesioginį tą konfliktą su Baltarusija, tiesiog buvo panaudoti Briuselio įrankiai, Europos Sąjungos įrankiai ir buvo pakalbėta su Iraku iš tam tikrų šaltinių. Tai aš manau tikrai geras pavyzdys, kad mes nesam vieni šitoje krizėje ir dėl to aš manau, tikrai tai yra sudėtinga krizė, bet daryti iš to didelės tragedijos nereikia. Lietuva nėra viena. Tie žmonės ateina, būkime atviri, ne į Lietuvą imigruoti. Jie nori judėti toliau. Lietuva yra daugiau tranzito taškas ir be abejo Europos Sąjungos lygyje yra daugmaž suprantama, kad ta problema yra didelė ir kaip ją reaguoti įrankių yra. Tiek meduolio, tiek, aš sakyčiau, bizūno. Yra įrankių ir pakalbėti su tokiom šalim kaip Irakas ir tom šalim, kurios yra eksporto šalis, negalių migrantų, Europos Sąjunga gali ir turi. Aš manau, Lietuva turėtų šalia sienos statymo, kas yra tikrai, nu, tarkim taip, kažkiek labiau kontroversiška iniciatyva, pagalvoti apie tų minkštesnių ir efektyvesnių įrankių naudojimą. Tiek reaktyviai, tiek prevenciškai, kad tai ta krizė nepasikartotų. Be abejo, be abejo. Žinai, iš kitos pusės pusę milijardų išleist ant sienos, dabar vien dėl to, kad Lukašenka paleido ar sugebėjo sukurti sąlygas paleisti vietą 4000, kaštų ir naudos analizė, žinai, turėtų būti padaryta šito fakto. Aš manau, Lukašenka bet kokiu atveju tarpinių savo tikslus pasiekė, supriešino Lietuvą viduj, jisai Lietuvos biudžetą perskirstė ir gan dramatiškai. Ir jis gali dabar tiesiog ir nutart sustotai daryti, jis jau tikslus savo pasiekė. Ir mes kartais turim suprasti. Jis pašyko ir laimingas. Taip, taip, ir nenuleido. Ir ne savo tualete, o kaimyno kieme. Tai žinai, užsienio politika yra toks dalykas, aš dabar nelabai noriu apie ją kalbėti, aš beje nesu jos didelis ekspertas. Aš daugiau suprantu kaip valdomas valstybės, o ne kaip parduodamas tas valdymas užsienyje. Bet turiu nuomonę kaip ir dauguma piliečių šito atžvilgiu. Aš manau, rezumuojant, nelegalų krizė laikinai yra suvaldyta, mes turėtume daugiau naudot minkštų įrankių ir ypač Europos Sąjungos įtakos, kad tas problemas spręsti ir aš manau, kad situacija tikrai galės būti suvaldoma. Kas liečia šeimų maršą, be abejo, tai yra didelė problema. Lietuvos visuomenė, kaip ir Lenkijoje, kaip ir kitose katalikiškose šalyse, konservatyviose šalyse, etinė, socialinių laisvių prasme, ta problema išliks. An kiek mes sugebėsim nepasiduot fragmentuotų pseudo lyderių politikai, kuri dar labiau tas emocijas skatins. Čia jau yra kitas klausimas. Aš tikiuosi, kad gerieji mūsų angelai nugalės prieš piktuosius demonus. Gerai, gerai. John Bill parašė smagų komentarą, tai nėra klausimas tau, bet vis tiek svertas būti paviešintų šitą komentarą. Ne visą viešintų. Tokios laidos į vienus vartus, kaip kad bus su Dovidu, yra abu leftistai, pasismaguriaudami uždarinėsite antivakserius į koncentruotas stovyklas. Koncentruotas? Jis turbūt koncertina, turiu menį žodžių žaismą, nežinau. Iš kart nebent man yra neįdomios. Tai aš, John Bill, aš tau parašiau ir dar kart kartoju, nevadink manęs leftistu, jeigu neturi tikslo mane įžeisti, aš nesu leftistas. Gerai, eikim toliau. Kodėl nepakviesti, kas oponuotų ponui Dovidui, o ne tik linksėtų galbūt nuolankiai prieš Briuselio poniją? Nu, čia nebuvo taip, kad aš nuolankiai linksėjau galbūte. Gerai, aš gal dar paponuosiu tau. Na, aš ką galiu pasakyti, jeigu ne Briuselio ponija, kabutėse Lietuva nebūtų gavus vakcinų, nebūtų gavus jų laikų, nebūtų gavus tiek, nebūtų gavus už tokią kainą ir nebūtų paskiepius dabar beveik 60% populiacijos bent vienu skiepu. Ir netgi ir čia yra tiems skirta galbūt ne skeptikams, bet tiems pasiskiepiusiems
anti-briuselistams ar bet anti... Bet aš dabar prabilsiu į tave Audriaus Bačiulio lūpomis ir dievaži tame yra racijos. Kita vertus, jeigu ne Briuselio ponyje, tai Lietuvos valdžia būtų ėmusis tų priemonių, kurių jį ėmėsi gerokai vėliau, būtų ėmusis laiku ir tų 4000 nebūtų. Nes anot Audriaus, aš manau, jis teisų šitoj vietoj, tai Lietuvos valdžia tiesiog dailėsi į Briuselį ką daryti. Kol galų galę Lietuvos valdžia padarė tai, kas dar 15 metais būtų didžiulis skandalas ir mes būtume labai barami Briuselio, kad taip negalima likti. Sutinkis tuo? Na, aš manau, daugia šaliai įrankiai šituo atžvilgiu yra labiau efektyvus, labiau veiksmingi ir labiau žiūrintis į ateitį ir priekį. Ir aš manau... Čia, aš kaip sakau, kad demokratija yra labai lėta savoka, lėta santvarka, bet greitesnės dar niekas tai šalis. Vadinkim taip, geriau yra... sukurt kontekstą ar nepasipriešint kontekstui, per kurį įleisti 4000, negu per daug agresyviais veiksmais išleisti per daug pinigų ir nesukurt sąlygų, kad mes sustabdytumėm šitą procesą ilgalaikę prasme. Tai aš nesakau, kad tų nelegalų Lietuvoje nedaugės. Galbūt jų daugės, bet tokia masinė banga ir tokių masinių, atsiprašau, tūpų būdu, kaip Lukašenka tą bandė padaryti, tai sustojo ir sustojo tik dėl vienos priežasties, tai dėl Europos Sąjungos įsikišimo. Nu, ne dėl mūsų elgesio, ne dėl mūsų priimto sprendimo, jos tiesiog pušint atgal. Na, kiek čia Lietuva nusprendė, kiek čia Briuselis? Aš kalbu, pavyzdžiui, apie tokį banalų įrankį, kaip atsivežimą potencialių nelegalių migrantų lėktuvais, neva tai komerciniais, turistiniais reisais. Tai tie dalykai buvo sustabdyti ir sustabdyti be abejo nebe, gerai, Landsbergis nebe Briuselio įsikišimą. Mes mūsuose juokiamasi, kad Landsbergis nuskrido ir špygą gavo, bet po kiek laiko... lėktuvai sustojo iš Irako kilti. Klausimas, ar tikrai Landsbergis nieko taip ir nepadarė? Gal tas jos skrydis turėjo kažkokios tai įtakos ir be abejo aš nenegiu, kad Briuselio pušinimas ir galbūt amerikiečių sąjungininkų pušinimas Iraką privertė pakeisti savo poziciją. Bet Gabrieliaus vizitas gal jis nebuvo visiškai bevertis? Na, bet kokiu atveju Lietuva išnaudojo tą įrankį ir šitam arsenalė įrankių, aš manau, jis turėtų įgauti daugiau svorio. Okay. Su laiku. Mano tokia nuomonė. Klausimų palyginus nemažai, tai akim toliau. Audrius L. Domintų komentaras apie pavogtus duomenis iš Urmo. Spaudoje formuojama nuomonė, kad riaušės prie Seimo ir Rūtininkuose kibernetinė ataka nėra atsitiktinumas. Asmeniškai nemadau, kad su Lietuva kažkas dalintųsi ypatingai slapto pobūdžio informaciją, jolab, kad tai nėra pirmas saugumo incidentas. Taigi klausimas. Lietuva giriasi savo kibernetinio saugumo centru, ketvirti tarp NATO šalių. Jei neklystų, centras tik fiktyvi organizacija? Aš galbūt abstrakčiau atsakysiu, nebandydamas kritikuotų valdymo sprendimų, kurie yra priimti šito atžvilgiu. Socialinio burbulo ir vis didėjančios takoskiros ir atskirties prasme, kur mes gyvenam tikrai dideliam socialiniam burbule ir atskiros visuomenės grupės gyvena tam burbule, geriausiai naudojasi agresyvus chuliganiški tarptautiniai aktoriai. Ir tie aktoriai yra pirmoji eilėje Kinija. Tai yra Rusija, tai yra kitos valstybės turinčios kaip taisyklė autoritarinius lyderius ir labai aišku interesą sujaukt, bet kokį, bent mažiausią pasitikėjimą, bet kokios visuomenės viduje. Demokratinės visuomenės, būkime atviri, yra tikrai trapios. Išskyrus tą pasitikėjimo burgerį, kuris yra esminis, praktiškai ten daugiau nieko ir nėra. Tiek institucijos, tiek valdžia, tiek netgi karalienė yra daugiau aktoriai ir fiktyvus žaidėjai. Padorė visuomenė ir laisvą visuomenę kartu laiko pasitikėjimas. Ir būtent dėl to tie chuliganiški aktoriai, kaip aš juos vadinu, išoriniai aktoriai, dar geriau už Facebook'o ir Google algoritmus sugebėjo išnaudoti šitą susipriešimą ir naudojasi labai sėkmingai toliau šitais įrankiais ir naudosis, kad įnešt didelį nesaugumą. Ir dėl to aš pasakyčiau tikrai, kibernetinis saugumas tiek tiesioginė fizinė infrastruktūros prasme, tiek ta daugiau minkštesnė pasitikėjimo ir visuomenės susipriešinimo prevencijos prasme, tai yra absoliučiai kardinalus esminiai politikos uždaviniai ir aš tikiuosi, kad Lietuvos valdžia kartu su Europos ir NATO partneriais juos sėkmingai spręs. Richtig. Daimantas L. Ar tikrai konservatoriai turi problemų su komunikacija? Ar kaltinimai tuo valdžiai yra pagrįsti? Čia net aš konservatorius sakyčiau, kad turi problemų. Na, čia tau tiktų geriau ir atsakyti, aš nesu konservatorius. Aš manau, kad... Ne, tai tu labiau tada tu esi nebiased. Klausimas yra tau. Aš manau, kad turi problemų. Taip, ką tu manai? Taip, ir vėlgi grįžkim, kad turėtum kažkiek siauresnę apimti problemos. Su komunikacija yra šlubavimo. Net tokie paprasti dalykai, kaip pasakyti žmonėms, kad vakcinos veikia. Na, nu,
Samas, atsiprašau, tikrai turėjo problemų ir po šiai dienai turi problemų su tuo. Na tai pradėkim elementarius dalykus mokėti komunikuoti, galbūt mokėkim geresnius atlyginimus, galbūt kontrakto pagrindu ar subrangos pagrindu paimkime kokį labai super duper strateginio komunikavimo specialistą, bet pradėkime šiek tiek daugiau investuoti į komunikaciją. Aš manau, čia daugiau vėlgi giluminė problema. Lietuvė yra tikrai talentinga vykdytojų nacija. Labai disciplinuota, kantri, juos išvesti iš, kaip sakant, taip žinai jau, iš emocinio stabilumo būsenos yra tikrai sudėtinga. Ir emocinio stabilumo, sakau, kabutėse, viduje ten pas žmonės daug dalykų dedasi. For better and for worse. Bet mes esam daugiau tokia vykdytojų, atlikėjų, žinai, deliverintųjų nacija, darytojų. Bet parduot ir daryt nėra tas pats. Komunikuot ir vykdyt nėra tas pats. Ir mums reiktų pasimokyti tiek privačiam sektoriui, tiek viešam sektoriui geriau komunikuoti. Ir aš manau, politinės partijos mažai skiriasi tuo nuo visų kitų veikėjų. Samas dabar tikrai, sveikatos apsaugos ministerija yra esminis žaidėjas šiais metais. Tikrai, numeris vienas žaidėjas ir nuo pernai metų jau numeris vienas žaidėjas, visuomenės akise, jisai simbolizuoja valdžią. Na, prašau, mėly kolegos, išmokyt komunikuoti, tai nėra labai sudėtinga. Kalbant apie komunikaciją, vakar iššovė Lietuvos policija Facebook'e daugelio mano draugų audringai pasveikinta postą, kuris teigia, tu jį žinai, apie ką aš kalbu, ne. Kad policija atsiliepė į konspiracijos teorijas, kad, kitaip sakant, policija parašė postą, kad sekantį kart, kai purkš dujas ašarinės, tai ten bus ir vakcinos. Tai daugybė mano burbulo žmonių ir aš pats jokiausi iš to, bet žinai, aš vis dėlto manau, kad tokia institucija taip jokaut neturėtų. Na, čia buvo bandyta pajokauti. Čia buvo bandyta pajokauti, bet tai yra oficiali valstybinė institucija, jėgos pozicijas turinti institucija. Tu kaip fundamentaliai komikas geriau supranti, kas yra jokinga, kas ne, kaip galima staigiai prašaut. Su labai paprastu, lyg tai nekaltu juoku. Aš policija labai daug taškų savo. Aš nekaltinu jų dėl to, kad jie pabandė tai daryti. Tai kaip tik yra bandymas daryti gudresnę komunikaciją. Nu, bet biški nepavyko procese. Būkim vieni, bet teisingi, tai padarė ne taip jau ir oficialiu būdu, jeigu mes laikysim Facebook'o paskyrą Lietuvos policijos, kad tai nėra oficiozas. No. Bent tiek. Na, bet tai nėra ir dviračio žinių. Ne, ne. Žinai, Vytautas Danilevičius rašo, klausimas paprastas, jei teigiama, kad žmogaus teisės yra prigimtinės, tai kas yra tos prigimties šaltinės? Su sąlyga, kad nesiremiame jokiais šventrašiais, Biblija, Koranų ir panašiai. Na, mes dalinai tą klausimą atsakėm, aš asmeniškai tikiu etiką ir galbūt mūsų ko gero esminis argumentas čia buvo, kad tiek viešose struktūrose, tiek privačiose turėtų dirbti daugiau žmonių ir tarkim mūsų būdas atrinkti žmonės turėtų būti paremtas ne tik jų sugebėjimu atlikti kažkokias aiškias užduotis tokias, kaip daryti pinigus, tarkim, privačiam sektoriui, bet ir mokėti būti atsakingais, atskaitingais sau, pirmoje būti etiškais, suprast, kad kartais darant pinigus mes galim iš esmės sudergti visuomenės pluoštą, pasitikėjimo pluoštą, kuri užima dešimtmečiai sukurtai. Dėl to, aš sakyčiau, akcentas turi būti daugiau į etiką ir atsakomybę. Ir jeigu mes turėsim pakankamai etiškų ir atsakingų žmonių, tiek valdžioj, tiek privačiam sektoriui, mums nereiks kalbėti apie žmogaus teisės. Jos taps savaime suprantamų dalykų. Taip tariant, rezumuojant, atsakomybė yra raktas. Ok. Tautvydas, valstybės tarnyba, dvitaškis. Ką manote apie Lietuvos Respublikos valstybės tarnybą? Skliausteliuose sena valdžiai kadencijos pabaigą pakeičia įstatymus, kad užkonservuoti postus, nauja pakeičia, kad atlaisvinti postus ir šluoja visus skliausteliu sudaro. Kokia sistema geresnė, postų ar karjeros, kur eina Lietuvos Respublikos valstybės tarnyba? Pagal atlyginimus jį tampa nekonkurencinga privačiam sektoriui. Na va, čia klausimas jau tikrai einantis į to the core mano ekspertinių kompetencijų. Kaip padaryti taip, kad valdžioj dirbtų tikrai kompetitingi žmonės, kurie neišeina ir neišbėga į privatų sektorių pirmą momentą, kai kažkas pasiūlo 5 eurais daugiau. Aš sakyčiau, ilgalaikė išeitis ir mes, jeigu žiūrime geriausias praktikas tiek lyderiaujančiose Europos Sąjungos šalyse, tiek tokiose lyderiaujančiose apskritai viešam valdyme šalyse kaip Singapūras, tai yra
pereiti į labiau kontraktinį pagrindą. Ką tai reiškia? Mes perkam žmogaus paslaugas tam tikram laikui, tam tikriem rezultatam pasiekti. Ir aš kalbu, aišku, čia pirmoji eilėje apie aukščiausius pareigūnus, tarkim, ir ministerijose. Jie galėtų būti kontraktiniu pagrindu. Aš netikiu asmeniškai, kad iš žmogaus turint omeny jo tingia, na ir kartais kažkiek tokia complacent, savim pasitikinčia ir tokia kažkiek tai egoistiškai, vaikiškai, na, tokia paprasta, ūkiškai, vadinkim taip, tingia prigimti. Mes galim toli nueiti su pastoviais kontraktais, su kontraktais iki gyvos galvos ir panašiai. Žmonės turi jaustis pakankamai nesaugiai, kad jie būtų efektyvūs ir tą rezultatą geriausiai pasiekia kontraktinis pagrindas. Mes Lietuvoje turim nemažai sričių, kur mes iš tikrųjų outsourcinam, deleguojam, atiduodam kai kurias užduotis privačiam sektoriui. Mes vystom privačias viešas partnerystės, tai yra labai gerai, bet jeigu mes kalbam apie hardcore mūsų viešą tarnybą, jinai yra per daug biurokratizuota, tai yra per daug žmonių, kurie ten dirba visą gyvenimą, jaučiasi labai saugus, rezultate efektyvumas krinta ir mes tikrai negalim šią dieną pasigirti, kad Lietuvoje turim taip pat kompetitingus žmonės viešam sektoriui kaip ir privačiam. Mindaugas Montvilas, ar ne pigiau, geriau ar efektyviau būtų parengti medicinos sistemą, skliausiausia potencialiai, kažkiek didesnėms apkrovoms dėl to, kad kažkiek mažiau procentų bus paskiepyti ir nekurti papildomų socialinių neramumų įvairiomis prievarstinėmis baudžiamosiomis priemonėmis, įvertinant visas ilgalaikės ir trumpalaikės pasekmes, kurias atneša esama susipriešinimo visuomenėje dėl baudžiamųjų priemonių atmosfera? Galbūt, ir aš manau, tie 7% GDP, kuriuos Lietuva išleidžia, metinio mūsų GDP, kuriuos Lietuva išleidžia sveikatos apsaugai, yra toli nuo to 10-11% vidurkio, kurį išleidžia išsivyšiusių šalių džentelmenų klubas, tai yra OECD. Tai yra labai gera institucija, tarptautinė ekonominio bendradarbiavimo organizacija, kuri mums duoda standartą šituo atžiūrį. Ir aš manau, pirmoji Lietuvai reikia išleisti, kad svarstyti tą strategiją, kuri siūloma, reiktų išleisti daugiau pinigų sveikatos apsaugai. Mums reikia daugiau ligoninių, mums reikia geriau valdomų ligoninių. Daugiau gal ne, leisiu savo pastebėti, nes kai prasidėjo COVID-as, iškilo į viešumą faktas, kad Lietuva turi labai daug koikų. Parką didžiulį paveldėtą iš sovietmečio. Tu turi meni turbūt ligoninės kokybės. Be abejo, daugiau ligoninių reiškia daugiau erdvės ir daugiau paslaugų pacientams tom ligom, kuriom žmonės serga. Okay. Mantas Tulgaitis, pakomentuokite Nidos Vasiliauskaitės iškeltą mintį apie teisę žmogaus kūno autonomiją. Kaip atremti tokią argumentaciją, jei kalbama apie skiepus? Paprastai. Pasiskiepė žmogus ir tai įrodo nemažai duomenų, kurie be abejo apibendrinami, bet jų mes turim daugiau ir daugiau, tiek iš Izraelio, tiek ir aš tikiuosi iš statistikos departamento apibendrintos informacijos, apie kurią aš kalbėjau, mes tai sužinosim. Pasiskiepęs žmogus ne tik turi mažesnę riziką pats susirgti ir numirti, jis nešioja mažiau viral load. Tai yra terminas, tokio vadinkim taip, kiekio tos medžiagos virusinės, kuri perduno kitam. Ir ką tai reiškia, kad rizika, kad pasiskiepijas, aš užkrėsiu kitą, yra mažesnė. Jinai nėra dramatiška ir deltos atžvilgių pasiskiepijas žmonės irgi gan sėkmingai perdoda virusą kitiem, bet tai yra faktas šiai dienai, įrodytas faktas, kad aš pasiskiepijas ne tik saugoju ar priimu sprendimą apie save, aš priimu sprendimą apie tai, kokią riziką sukeliu kitiem, taip kad labai atsiprašau, bet nesiskiepijimas tai yra kaip vairavimas be diržo arba be teisių. Martynas Gelžinis, kokios, tarp kitko labai dažnai tas pateikiama kaip pavyzdys ir nu, aš manau, kad tai toks logiškas, tokia logiška analogija, kad jos sumušti labai sunku. Dėl diržo ir teisės? Diržos teisės negali važiuoti greičiau, negu ir kelio ženklas rodo. Arba dar yra kitas, kur sako, aš sveikas, aš ten sportuoju, žinai, aš plaukiu moržas po mėnesį šaltam vandenį palangoj, aš čia nesergu ir nieko neužkėsiu. Tai žinai, tu gali būti ir formulės vienas vairuotojas, bet tu vis tiek pagal kelių eismo taisyklės turi dirbti. Ir žinai, ir formulės vienas vairuotojas irgi daro avarijas kartais. Tai čia ir į kitą pusę veikia tas argumentas. Taip. Mums reiktų tiesiog, mes jau mano galvą tą temą išdiskutavom. Ja. Martynas Gelzinis, kokios išeitys iš dabartinės komunikacijos krizės? Žmonės užsidaro savo bendraminčių burbuluose ir net objektyvus argumentai tampa mažų mažiausiai neįdomus. Arba analizuojama tik tą dalis argumentų, kuri patvirtina pradinės nuostatas. Taip, tai mes apie tai ir kalbėjom, apie confirmation bias. Pakartokim dar kartą. Deja, šiai dienai
Kas yra tiesa, užmiršta. Tiesa tai yra bet koks šūdas, kuris surenka daugiau klikų arba laikų. Ir mums reiktų su tuo kovot. Tom visom kompleksiniam priemonėm, kurias mes kalbėjom. Įskaitant reformuot socialinių tinklų kompanijas. Karolis Rindzevičius. Kokios grėsmės / pokyčiai laukia kaimyninių Afganistano šalių atžvilgių po to, kai Talibanas perėmė valdymą? Ar nebus taip, kad suklestės esamos ar naujos teroristinės organizacijos, ko pasekoje vakaruose vėl sulauksime teroro atakų / išpolių? Man įdomu, ką Vygaudas Ušackas šito klausimo galvoja. Jis tikrai yra labai kompetentingas, suprantu, dabar jisai šiek tiek kitokioj srityje. Aš nežinau, ką tu galvoji. Tu, ko gero, Afganistano esi geresnis ekspertas už mane. Nu, tu buvęs ten? Aš prie sienos esu buvęs Afganistano. Aš ten buvęs ir 3 savaitės ir aš padariau liūdną, labai liūdną išvadą, kad kol Afganistane nebus išsprogdinti velniop visi tie prakeikti kaip kalnai, tol ten nepasikeis nieko. Aš aišku truputį jokau. Kalnai ar kaimai? Kalnai. Kalnai. Aš manau, kad kalnai yra prakeikimas. Ir tai yra, nu šiaip jau labai gera ekspertinė nuomonė. Čia nieks pasaulyje iki šito nedasigalvo. Nes paniatkės yra tam tikros tarp kalnų žmonių. Mes šiandien tarp kitko su pulkininku leitenantu Lastausku šnekėjom ir aš jo paklausiu. Iš tikrųjų labai įdomus klausimas. Juk Afganai, jie yra nepaprastai ištvermingi. Kalnų ožio kapacity. Aš turiu menį, jie laipėjo kalnais, žinok, tu niekada jo nepavysys. Jeigu būtų olimpinė šaka, tai Afganistanas visus auksinius medalius. Sunku būtų, bet visos olimpinės žinės vienoje vietoje vyko. Bet kita vertus, jie labai greit pavargsta, labai greit nustojo fokusuoti dėmesį apmokymus. Ir aš buvau liudininkas, mūsų karo policijos vaikinai mokė Afganų policiją taktinių dalykų, kaip užsitaisyti pistoletą, jeigu viena ranka sužeista, tai ten į batą reikia, kaip šaudyti, jeigu tu su lemenė, tai šitaip, jeigu be lemenės, šitaip. Ir panašus dalykai, tai jie labai greit pavargsta, tie burmaleičikai. Supratai, jie klauso, jau žiūriu, jau jie nefokusuoja ir jau klapsia, kutėm jau noriu miego. Ir vienas iš karininkų man sako, jie labai greit pavargsta. Na, įdomu, nežinau, čia mes jau ėjom į tokią elektristiką, bet, nu, ką aš galiu pasakyti, situacija yra fakapinta, bet aš tikrai noriu pasakyti, ką aš galvoju daugiau ne kaip specas politikos, čia tikrai reiktų Vygaudui Ušackui išdainėtos klausimus kitiem Lietuvos žmonėm, kurie tikrai žino first hand. Afganistaną, aš sakyčiau, visų pirma, tai, ką padarė Bainas, nebuvo joks surprizas. Jis tiesiog įvykdė politiką, apie kurią kalbėjo Trumpas, apie kurią kalbėjo prieš tai Obama. Jis tiesiog tapo tuo, kuris dėja surinko tas nuvytusias gėlytės, vadinkim taip. Bet įvykdė tai, kas buvo senai žadėta. Amerikos tikslas nebuvo tenai, kur demokratijos. Amerikos tikslas buvo garantuoti minimalų stabilumą ir be abejo, laikas parodys, ar tas tikslas buvo visiškai fakapintas, ar gal tik dalinai, bet faktas yra, kad iš tikrųjų ta ekspansyvinė politika, užsienio politika paremta karinių pajėgų buvimu, kaip matai. Okay. Rezultatas daug išleistų milijardų ir ką mes matom televizijoje. Tu buvai aršus zelotas antitrampinis. Kaip tu šiandien žiūri į Trumpą iš laiko perspektyvos? Ir lyginant jį su Biden, labai svarbus aspektas. Na, žinai, Bidenas laimėjo 7 milijonais balsų ir aš manau visų pirma reiktų tai atkreipdėmėsi, turint omenyje, kad Amerikoje iš tikrųjų balsavimo rezultatai ir aktyvumas rinkėjų yra Lietuvos lygyje, tikrai nėra labai aukštas. Jis laimėjo vienareikšmiškai. Jeigu Amerika neturėtų tokios archainės 200 metų senumo sistemos, tai mes net nesiginčytumėm dėl Bideno legitimumo. Aš be abejo jokių būdų net nebandau nagrinėti tų konspiracijos teorijų, kad ten buvo kažkokios balsų skaičiavimo prasme manipuliacijos ar panašiai, bet yra vis dėlto argumentas, kad labai nedaug Bidenas laimėjo. Ne, jis laimėjo labai daug. Jeigu Amerika būtų ir jinai tikrai eina turbūt ta linkme ir ko gero konstituciniai pasikeitimai bus anksčiau negu vėliau, kad būtų sistema labiau sąžininga, kad būtų, tarkim, visuotinis balsavimas pagrindinių parametrų rengiant prezidentą, tai aš labai svaržau 7 milijonais balsų. 7 milijonai. Bet tu neatsakai klausimus. Tai aš visų pirma kalbu apie legitimumą, nes kalbant, žinai, apie juos du, tai reiktų pažiūrėti, okay. Kas yra legitimesnis. Taip. Kas liečia patį stilių ir patį požiūrį, na tai reikia neužmiršti, kad Bidenas laimėjo dėl to, kad jis buvo pakankamai konsensuso kandidatas. Jisai pritraukė į savo pusę nemažai respublikonų, vadinkim juos Republicans Classic, tuos tokius padarius klasikinių konservatyvių vertybių, bet turinčius padarumo standartus ir nepasiruošusius viską parduoti, kad tik tai komunikacinių taškų užsidirbt bet respublikonus. Bet turinčius, tarsi tokio pobūdžio žmonės paprastai neturėtų. Yra žmonių, kurie pasiruošia vardan populiarumo daug ko atsisakyti, skaitant savo bazinių minimalių etinių standartų. Tai Bidenas į savo pusę patraukė nemažai tokių respublikonų, jis patraukė į savo pusę nemažai
independentų Amerikoje daugiau ir daugiau yra, bet ką aš noriu pasakyti, Amerika po šiai dienai, nežiūrint tai, kad tai yra demokratijos varpinė ir be jokios abejonės pats sėkmingiausias pluralistinės demokratijos projektas žmonijos istorijoje po šiai dienai, turi problemų, jie turėtų reformuotis ir jie tai žino ir jie dirba, ta prasme, aš galiu jums vieną faktą dar įdomesnį pasakyti, tie 7 milijonai nublanks, senatas, labai svarbus institutas, aukštieji rūmai, kurie iš esmės sprendžia galų gale, ar praeina kažkokia politika ar ne, 18% Amerikos gyventojų turinčių valstijų deleguoja 52 senatorius, tai yra daugiau nei pusė. 18% 52. Šiaurės Dakota, pietų Dakota valstijos... Iš kiek? Aš nežinau, kiek senatai yra narių. 100. O, tai... 18% Amerikos gyventojų diktuoja 52, tai yra 50 plus 2 rinkimą. Čia yra tik vienas pavyzdys, kaip Amerikai reiktų šiek tiek pergalvo tą sistemą, federalinę sistemą ir būtent balsų paskirstymą, kuri veikė prieš 200 metų, tikrai taip, turėjo savo prasmę, bet laikai keičiasi. Okay. Taurimas Valys surašė ilgą klausimą, Taurimui nepyk, aš dalį išmesiu, nes žmonės užmigs. Jis rašo, aš būsiu nepopuliarus, bet mano įstikinimu, mums Kinija nėra toks baubas, kaip mums peršama. Ir aš iškart šoku prie jo dviejų klausimų. Ar nemanote, kad taip betarpiškai įsitraukdami į svetimus karus, pjauname šaką, ant kurios sėdime? Pirmas klausimas. Na, čia įdomus argumentas, aš nesigilinsiu dabar į tą Lietuvos užsienio politiką Taivanio atžvilgiu, jinai yra labai įdomus žaidimas, aš nežinau tiksliai, neturiu privilegijuotos informacijos, kad spręšiu ar analizuočiau, koks yra ilgalaikis strateginis tikslas šito žaidimo, bet vieną dalyką mes visi suprantam, tigrą, jeigu jį taip galima vadinti, tikrai tas įpykdė, mes atėjom į narvą ir tampam už ūsų miegančiam tigrui tampam už ūsų. Aš manau, tai yra visada rizikinga strategija. Aš tikiuosi, kad tie, kas tai daro, turi kažkokius atsakus, tikslus, apsidraudimo priemonės ir panašiai. Daug die, bet aš noriu apie ką kitą porą žodžių pasakyti ir aš su Algiu dalinausi šituo nerealiai įdomiu interviu, kurį darė Henry Kissingeris, žmogus, kuriam yra beveik 100 metų, kuris 20 amžiuje tikrai valdė ir stigavo dešrelių ir hamburgerių kūrimo procesus tiek Amerikos viduje, tiek išorėje. Ir jis, tarkim, palygino tą riziką, kurią Amerikai kėlė Rusija šaltojo karo metu, ar spėšau, sovietai šaltojo karo metu, ir tą riziką ir tą grėsmę, kurią kelia Kinija ir dabar. Ir rezume, aišku, tai labai įdomus, nerealiai super interviu, ypač tiems buffams, kurios domina užsienio politiką ir strateginiai geopolitiniai dalykai ir ekonominiai dalykai, bet atsakymas labai trumpas. Sovietų grėsmė yra niekas, palyginus su sofistikuota, ilgalaikė, ne defensive, ne kompleksuota ir tokia labai racionale, ne emocinė tvarka, būdu, kuriuo Kinija realizuoja savo užsienio politiką. Absoliučiai. Ir dėl to ta rizika yra ilgalaikė, jinai yra tikrai labai multifaktorinė ir jos tikrai nereikia nedavertinti. Mes turim reikalų su Skyneto, kalbant terminatoriaus parlansu. Ten yra šaltas išskaičiavimas, ten yra mašina. Atsiūsim visiems besidomintiems tą Henry Kissinger interviu ir aš turbūt I say no more. Mhm. Vykintas Morkvienas, ir čia paskutinis klausimas, jeigu mes neišsitęsim dar kur nors iš šonus. Ką daryti pasaulyje su Afganistanu? Plačiau su radikaliuoju islamu, su islamu, su religija apskritai, juk akivaizdu, kad tai yra didžiausia grėsmė civilizacija ir pamatinė konfliktų bei karų priežastis. Na, pradėkim būti biedni neteisingi, nors aš nekenčiu šitą pasakymą. Reikia būti nebiednais ir teisingais, visų pirma. Nes tie dalykai kartais yra ir susiję. Ne visada, bet susiję. Būkim teisingi ir pripažinkim, kad fundamentali religija yra tikrai pavojinga. Ar tai būtų islamas, ar bet kažkokia kita religija. Ir be abejo, jeigu mes kalbame apie krikščionybę, tai mes šiai dienai tikrai pasiekėm labai nemažai ją išvalydami nuo stereotipų, nuo požiūrio į moteris, kuriuos jinai turėjo. Bet atsukim kelis šimtus metų atgal ir pažiūrėkime, ką krikščionybė darė su mokslininkais, su žmonėmis, su kurie damom. Sakė tiesą, beje. Mhm. Ir kaip, vis dėlto įsukasi. Absoliučiai. Ir kalbant apie Galilėją ir kitus didžius asmenis. Ir pradžioj būkime šiek tiek kuklesni, kaip krikščionis. Gerai. Ir gražių moterų, kurios buvo kažkodėl pozicionuojamos kaip raganos. Tai būkim tikrai bednin, bet teisingi, bet pripažinkim, kad bet kokia fundamentali religija yra rizika ir didelė grėsmė ir tikrai be abejo nenuvertintina ir turima įvertinti ir atsakas sukurt grėsmė civilizuotai visuomenėje. Islamas šiai dienai taip jau sutapo,
yra ta grėsmė, bet aš manau, grėsmė nėra pats islamas. Pati ideologija yra tik tai būdas pasinaudoti žmonių neišsilavinimu, žmonių skurdu, žmonių neturėjimu absoliučiai jokių alternatyvų ir jokių galimybių, opportunities, ane? Ir šito nevilties jausmų, kuris tvyro daugumoje artimųjų rytų, Šiaurės Afrikos ir kitų šalių, kurios taip sutapo, yra islamo šalis. Ir galbūt be abejo, kovokim su radikaliu islamu, bet neužmirškim giluminių priežasčių, kurios yra dėja sudėtingesnės spręst. Tu čia paradoksaliai mano mintis išsakei, tik tai aš jas paprastai sakau labiau straightforward pobūdžiu ir su daugiau cinizmo. Aš visada maniau, kad religija yra pasekmė tik tai. Aš manau, kad jeigu žmonės preferina asiliuko tratėjimą moters tratėjimui, tai jie greičiausiai pasirinks islamą kaip savo religiją. Siūlau visiems pažiūrėti Woody Allen'o filmą Whatever Works. Aš manau ir visiems asiliukų mylėtojam tol, kol nieko nesužeidžiat procese ir tol, kol abi pusės patenkintos. Whatever works. Gerai. Ir mes turim ką tik atėjęs klausimas, tai bus paskutinis klausimas mūsų pokalbė. Aurimas Savickas, Afganistanas. Iš nuotraukos jis daro įspūdis, kad islamistų pajėgos yra varganos gaujos su automatais Max kulkosvaidžių ant džipų. O Afganistano kariuomenė buvo ruošta JAV, turbūt ir JAV technika buvo aprūpinta. Kaip galėjo valstybinė kariuomenė taip lengvai pralošti tokiems mėgėjams, kad būtėse, galbūt dauguma afganistaniečių pritarė džihadistų režimui ir tiesiog pasidavė išsipigavo be kovos. Atsakymas tavo klausimai yra, Aurimai. Taip. Atsimeni tą Rambo 2, kai Stallone sėdi su mužahedinais ir geria. Nu, tai, aš nemačiau Rambo. Čia, įsivaizduok, čia prieš 35 metus tie dalykai vyko ir ten buvo kuriamos iš esmės Talibanui sąlygos. Visi prisidėjom prie to ir be abejo ir sovietinė okupacija Afganistano iš tikrųjų neišsprendė jokių problemų. Egzacerbavo tą situaciją. Reiks parašyti oficialų kreipimąsi į Lietuvių kalbos komisiją, kad gautumėm išaiškinimą. Ne, bet tikrai aš tau sakau, jeigu jie pasakys pablogėjo, ne, čia kažkaip dramatiškai pablogėjo. Ja. Čia kažkas tokio turi būti. Tikslaus vertimo nėra lietuvių kalboje. Kaip mes neturim vertimo, pažiūrėjau, kaip tai yra ironiška, toks žodis kaip name. Taip, sužalotas į invalidumą. Taip. Tai čia kariaujančios nacijos anglų kalbos žodis, kuris yra labai trumpas, kuris tikrai netėjo iš lotynų kalbos, kaip dauguma kalbos žodžių. Aš manau, kažkaip įtariu, kad rusų kalboje turėtų būti. Gali būti. Pakaliečinai. Pakaliečinai. Jie turi. Ko mes neturim, kalbant apie Lewis Carrollą, juk pas mus verčiamas Češyro katino šypsena. Šiaip originaliai yra grin. Jo, kas nėra šiaip. Rusai turi askal. Ne, čia yra, va, piktas, grimasa galėtų būti lietuviškai. Mm-hmm. Gerai, mes priėjom prie pabaigos, norėtum ką nors pasakyti mūsų patronus pačiai pabaigai. Kiek mes išnekėjom? Iš valandos, matome, ne? Ačiū. Aš labai atsiprašau, paskutiniam klausiusėjom labai noriu parekomenduoti, dėl tavo klausimo, Aurimai, man atrodo. Šiandien, ketvirtadienį, mes rašom, tai kai išeis, žodžiu, pažiūrėk, jeigu nepažiūrėjai žinių radio laidos, mano šios savaitės ketvirtadienio su nuostabiu žmogum, pulkininku leitenantu Eugenijum Lastausku. Nuostabus žmogus, karininkas, draugas ir jis iš esmės tavo klausimą atsakė. Dovydai, ačiū tau labai. Ačiū. Iki, ačiū, kad renatai.